Sveiki, skrieja kamuolys, laida vėl su jumis, vėl pirmadienis, žengsim tuo į karantiną Lietuvoje, bet nuotoliniu būdu galim ir toliau kalbėtis apie futbolą. Su manim Gintaru šiandien ir vėl tai darys Paulius Ambrazevičius. Labą dieną, Pauliu. Labą. Marius Bagdonas po Pauliumi šiuo atveju. Vėl pirmam aukšte. Vėl šiandien pirmam aukšte, Paulius antram aukšte. Tai. Labas rytas. Ir TV3 Sport komentatorius Rytis Višniauskas. Labas rytė. Sveiki. Nu ką, šiandien tokia diena, kai turim aptarti ir pasaulio čempionato atrankos burtus. Ir kiek vėliau, nes kaip tik tokiu metu įrašinėjom, kai tik ištrauks UEFA čempionų lygos aštuntfinalio burtus, pakalbėsim ir apie juos. Tai bus vėliau šiek tiek, bet dabar pradėt norėčiau nuo klausimo Jauniaus Kairio, kadangi, kaip žinia, praėjusią savaitę per vieną iš ryčio televizijų rodė filmą apie Diego Armando Maradona. Jaunius ir noriu paklausti, kokia mūsų nuomonė apie tą filmą. Tai kolegos, matėt, žiūrėjot, kaip patiko ar nepatiko? Pauliu. Aš vis dar nežiūrėjau, aš turiu vis dar atsidėjęs jį, aš jį norėjau kinai žiūrėti, neišėjau, dabar per teliką, per dvi savaitės šitą sužiūrėsiu, kol dar lieka įrašas. Marius, man atrodo, matė, taip? Jo, aš du kartus mačiau ir tą pirmą, kai tik tai buvo tik atsiradęs ten, premjera ta buvo visa, tai neatsimenu, per kur žiūrėjau, dabar man atrodo jį rodė per tavo Amazon. Nu, dabar tai per TV6, bet jis man atrodo HBO arba Amazone, jo, turbūt Amazone, tai aš Amazone turbūt ir mačiau. Tai dabar mačiau irgi, taip, ne taip jau akylai žiūrėjau, bet kažką dirbdamas, susileidęs su lietuvišku komentaru viskas ten, kadangi tai paprasta, tai vis užmesdamas akį, pažiūrėjau dar antrą kartą taip. Nu, ne visą, net liko man apie valandėlę, dar kažkur sustabdžiau, ten kažko kitų užsėmiau. Tai nebaigiau, bet gal ir pabaigsiu per artimiausias dienas ir antrą kartą pažiūrėti. Šiaip man patikus labai kokybiška, manau, dokumentika, tokia šiuolaikiška dokumentika, tai tikrai labai geras dalykas tiem, kurie nematė jo žaidžiančio, susidaryti įspūdį, koks buvo futbolininkas, koks žmogus ir taip toliau daug tokių gal autentiškų kadrų, daug filmuotos medžiagos tokios tikrai originalios, tai manau ir pati istorija papasakota labai įdomiai ir manau, kad tikrai vertas futbolo mylėtojų, tai tikrai toks privalomas reikalas užmest akį ir pažiūrėti. Labai rekomenduoju. Aš dar papildydamas, tai pasakyčiau, kas man labiausiai patiko, kad ganėtinai objektyvus filmas, sakykime taip, nebuvo filme vien tik romantizuojamas ir idealizuojamas futbolo genijus. Buvo rodomas Diego Maradona su visais savo demonais, su visais savo trūkumais ir būdamas žiūrovas tu gali apsispręsti, ar tau jisai daugiau kelia simpatijų, ar daugiau kelia tokią atmetimo reakciją. Tai tikrai parodyta iš visų pusių ir tas jo genialus žaidimas aikštėje su futbolo kamoliu, ką jisai darydavo, ko niekas negalėjo atkartoti ir negalėjo jam prilygti. Lygiai taip pat daug dėmesio buvo skirta tam, kas jo karjerą, sakykim, gesino. Ir dėl ko jisai, pavyzdžiui, ten jau paskui iš Neapolio išvažiavęs į Seviliją ir taip toliau jau nebebuvo tas Maradona, koks buvo 86-ais, 90-ais. Į tą 94-ų pasaulio čempionatą irgi atkreiptas dėmesys. Tai man labiausiai patiko šita vieta, kad tai nebuvo filmas grinai pastatytas šlovint, idealizuot, romantizuot, o buvo pastatytas tam, kad papasakot kiek įmanoma detaliau ir kiek įmanoma objektyviau vieno tokio legendinio unikalaus žmogaus istoriją. Jo, aš kaip ir Marius ne visą mačiau, gal čia kaip daugiau negu valandą liko, iš tiesų. Aš bet tai man visą mačiau, bet jau pusantro karto. Ai, nu, taip, okei. Okay. Bet ką norėjau pasakyti, kad man paliko iš to, ką mačiau įspūdį, tai tos vietos, kur jisai, man atrodo, tik atvykęs į Napolį yra pirmasis sezonas berods į pabaigą ir ten tos vietos, kur pasako apie kitų Italijos vietų, ypač šiaurės, tokia neslėpiama panieka būtent nepoliečiams, kaip žmonėms, sakykime, taip, ten šiukšlės ir panašiai, tokie plakatai tribūnose, tai man atrodo, Maradona pats būdamas toks šiek tiek outcastas, net toj pačioj Argentinoje, jis labai puikiai įsipaišė į tą atmosferą ir
tokį jau, nežinau, ne aukos, o puolamojo sindromą ir tas suveikė visai komandai taip, kad, kad jinai po labai labai ilgos pertraukos, ar ten iš vis pirmą kartą, pirmus kartus laimėjo Serie A tuo metu, tai tas man... Pirmus ir vienintelius, iki šiol nepavyko. Nuo to karto, kai trumpfavo su Maradona, tai arčiausiai buvo su Mauricio Sarri, kai ten trūko kelių taškelių. Mhm. Gerai, skalsų kalbos, kaip sakoma, Lietuva. Daug nėra, labai informacijos, bet taip, išsitraukėm burtus pasaulio čempionato atrankos ir turim grupę, kurioje yra 5 komandos, Italija, Šveicarija, Šiaurės Airija, Bulgarija ir Lietuva. Tai, Pauliau, ar čia Šakių rajonas, kadangi esi iš ten maždaug, ar kitas rajonas šita grupė mums? Čia, man atrodo, vienas iš... Mes jau turbūt esam apskritai kalbėję, kad yra 2 tipų Lietuvos klubams ir rinktinėms yra 2 tipų burtai. Arba praeinami arba beveik praeinami, tiksliau 3, arba praeinami, beveik praeinami, tada žiauriai gera komanda arba labai įdomi komanda atvažiuoja, dėl to smagu pasižiūrėti, ir yra kur nei praeinami, nei įdomi komanda. Tai man atrodo, iš šitos grupės kokios 3 komandos yra tokios, viena yra Italija, kurios nesakiau, kad visai noriu, tai labai, man atrodo, labai sudėtinga situacija, šitoje grupėje bus mažai taškų, bus 5 vieta tikriausiai, vienintelis pliusas, kurį matau tiktai šitoje grupėje, tai kad jeigu kitais metais jau bus rugsėjo mėnesį geriau su kelionių situacija, bus galima pasidaryti labai fainą išvyką Bulgariją į Italiją per vieną savaitę, trečiadienį, šeštadienį. Daugiau pliuso šitoj grupėje nematau. Na, dar pliusai be abejo irgi, jeigu bus galima eiti stadionus, tai Šiaurės Airijoje tikrai turėsim nemažą palaikymą iš vietinių lietuvių, kurie ten gyvena, bet toks niūrus, man atrodo, labai vaizdas, ir nors mūsų kolega Mantas Krasnickas net liepė užsirašyti, kad Lietuva paims taškų, va, atims taškų iš Italijos. Aš net užsirašiau, kad atims taškų iš Italijos, nes taip ir liepė, bet nemanau, kad tai bus tiesa. Tai liūdna, iš tikrųjų, tikrai nenudžiugino. Mario, ar matai tašką ar du mūsų rinktiniai šioje grupėje? Nemanau, kad ką nors reiškia taškas arba du, man atrodo, jau jeigu taškas arba du, tai man atrodo jau tada svarbiau, kaip atrodys tose rungtynėse visose su šveicarais, su italais Lietuvos rinktinė, ar ten taškas ar du su bulgarais ir ar Šiaurės Airija, tai man atrodo nėra didelės esmės. Sutinku su Paulium, kad grupė turbūt stipri, bet man atrodo, kad mes, būdami tokiame krepšelėje, nelabai ko ir galėjome gauti, nu, palankesnės. Aišku, gal dabar, kaip pažiūri taip į tarkim, Latvijų grupę, tai gal jinai šiek tiek yra lygesnė, ne tokios tos stiprios komandos ir taip toliau, bet man atrodo, kad čia, na, nėra ko dabar skūstis. Vienintelis, man atrodo, dalykas yra, kuriuo galim būti nepatenkinti, kad patekome visgi vėl į 5 komandų grupę, tai reiškia, kad vienas turas bus, kai reikės vienai iš mūsų grupės komandų ilsėtis, kai kada ta komanda bus Lietuva, tai manau, kad žinant, kaip mes ten sunkiai renkam tuos draugiškų mačių varžovus, tai gali būti sudėtinga, tai geriau būtų, aišku, turėti 6 komandų grupė su tokiu sąlyginai silpnesniu dar vienu varžovu, bet yra kaip yra, manau, kad pavyzdžiui su Šiaurės Airija arba su tais pačiais bulgarais, nu, tikrai galim pakovoti su kritus kortom, su šveicarais ir italai, sakyčiau, turbūt jokių šansų, nors kita vertus Italija irgi nėra jau ta tokia visą greunantį pastaruoju metu jėga, kokia būdavo, nežinau, ten prieš 10 metų turbūt, tai ten irgi išgyvena daug kartų kaitą ir taip toliau, daug eksperimentuoja Mančinį su savo sudėtimi, tai manau, kad mes esam nustepinę Neapolyje jo apkalbėtame kartą, aišku, tuo metu truputėlį raumenų turėjo komanda mūsiškė daugiau nei dabar, bet nesakau, kad čia lygiosios su italais ir bus, bet, nu, kodėlgi ne, nežinau, jo labiau, kad antrosios rungtynės, palauk, su italais bus jau rugsėjį, tai
Maža ką, nežinau. Aš tai tiek manau, kad sakau, nėra ko per daug skūstis, manau, kad grupė tokia. Man visos to šalys keturios šiaip įdomios, kaip šalys, kaip kurias galima, sakykime, aplankyti ir taip toliau. Bulgarija man nėra pavykę su Ludogoresu, kai žaidė Vilniaus Žalgiris išvykti tada tenai, nors turėjau vykti. Tada tai visada Bulgarija buvo tokia pakankamai įdomi šalis aplankyti. Šiaurės Airija taip pat, toks istorinis mūsų varžovas, pirmasis po viso to nepriklausomybės atgavimo, tai irgi manau, kad labai įdomi šalis tokiam neutraliam sirgaliui iš Lietuvos. Na, o Italija jau nėra ką slėpti, įdomu, kokiam iš tikro mieste žais su italais. Dar nėra aišku, vis taip užmetu akį, bet taip pat, tai manau, dar nuo to priklausys, įdomu bus, kokiam stadione pasirinks, kokiam. Labai tikėtina, kad gali būti netgi kokiam mažesniam, nežinau, ten. Nu, turint omeny, kad Italija... Šveicarija irgi, atsiprašau, kad pertrauksiu, labai graži šalis, čia viskas, nu, puiku, tai manau, kad sirgaliui tai čia yra gerai, o futbolininkam, nu, manau, kad mūsų rinktiniai nėra skirtumo prieš ką žaist, nes visi vis tiek ne mūsų lentynos varžovai. Tai, Pauliu, norėjai kažką sakyti? Na, aš norėjau irgi pasidžiaugti dėl Bulgarijos šalis, kur bent pora labai garsių Lietuvos daktarų yra gyvenę, tai Masanavičius, Henrikas. Aš biškom, pradėjau ryčio medinių rubriką, ne? Užbėgau už akių. Na, tau, Mario, įdomu, kur mes galim Italijoje žaisti vietos rinktinė. Tai aš kažkaip galvoju, kad Italija pavasarį buvo labiausiai nukentėjusi nuo epidemijos koronaviruso valstybė Europoje ir ypač šiaurinė dalis jos. Dabar Lietuva yra viena labiausiai kenčiančių valstybių. Tai Bergamas, manau, būtų tas simboliškai toksai gražus miestas, galbūt jau bus jau viskas atsigavę, tikėkime, ir tokia būtų gal net, nežinau, simboliška vieta pažymėti grįžimą į normalumą, jeigu toks bus. Jo labiau, kad stadionas sutvarkytas, dabar tas naujas, vėl atnaujintas Bergamo Atalantos, nu, gal visai gal variantas, bet jau čia tik tai būrimas iš kaus triščių. Tuo aš daryčiau, paklausiu tokią įžangą, vis dėl to, kaip ir Marius mini, kad Bulgarija, Šiaurės Airija, turbūt, kad galima už to šiaudo bandyti kipti ir kabintis ir žiūrėti, sakyti, kad vat, mes galim bent jau kažkiek lygiau sužaisti, su jais nebūtinai laimėti, nebūtinai lygiausim sužaisti, bet kažkiek kabintis gal ir įmanoma. Aš kažkaip pasižiūrėjau vakar vat, Šiaurės Airijos ir Bulgarijos rinktinės sudėtis, bent jau pastarųjų trejų rungtynių žaidėjus, kurie buvo kviesti į rinktinę, tai pavyzdžiui pas Bulgarus. Daugelis rinktinės žaidėjų žaidžia namuose jau. Tuos laikus, kai buvo Kristo Stoičkova ir panašus, tai galim turbūt pamiršti. Ta sudėtis yra tokia namudinė, sakyčiau. Geriausių šalies futbolininkų pernai buvo paskelbtas garsiojo Plovdyvo Lokomotiv polėjas Dimitaras Iljevas. O Šiaurės Airijoje tai irgi pasižiūrė, irgi praeitą kartą kalbėjom apie Velsą, kur tikrai daug Premier lygos žaidėjų. Ne? Čia yra, bent jau irgi pastarasis kartais, buvo trys žaidėjai iš Premier lygos, kurie yra žaidžiantis Premier lygoje, ta prasme, Johnny Evansas iš Leicester, Stuartas Dallasas iš Lico ir Jamalas Lewisas iš Newcastle. Visa kita yra čempionšipas Škotija, ne? Tai vat kažkaip, aš nežinau, čempionšipas be abejo irgi yra stipresnė lyga negu A lyga, sakykime, be abejo, bet galbūt žaisti drąsiau ir įdomiau įmanomas tokia komanda, kaip tu galvoji. Galbūt, da prasme, po tautų lygos kažkiek vis tiek yra to teigiamo prieskonio pozityvo tokio, kad ir komanda turbūt pati geriau jaučiasi dėl savęs ir sirgaliai labiau pasitiki, kad aikštėje ne visada bus taip blogai. Tos dvi komandos, Bulgarija, Šiaurės Airija, tai aš sakyčiau, kad jos turbūt vis tik yra labai skirtingos savo žaidimo stiliumi. Aš bulgarų pastaruoju metu gal daug ir nemačiau, bet kokius aš juos atsimenu ir kiek juos matydau, tai ten visada surasi ir kokį tai naturalizuotą Brazilą ir žaidžia jie ganėtinai technišką futbolą. Tuo tarpu Šiaurės Airija, nu vis tiek yra tokia kovinė komanda, kuri išeina pasistumdyt, pakovot, pakelt kampinių, pasidaužyt standartinėse padėtyse, tai lietuviams gal tas futbolas su Šiaurės Airija toks ir tinkamesnis pagal stilistiką, net nežinau, bet bendrai paėmus, tai aš asmeniškai kažkokių tai konkrečių lūkesčių rinktiniai tose atrankose neturiu.
nemanau, kad ten yra labai esminis skirtumas, ar bus du taškai, ar būtų ten trys taškai per ciklą, ar gal net keturi, ar ten paskutiniai liksim, ar vieną komandą plenksim, žinoma, norisi kaip geriau, bet esmė, kad norisi tiesiog tokio jausmo, kad po kiekvienų rungtynių, ar jos būtų su Italija, ar jos būtų su Šiaurės Airija, kad tu jaustum komandą sužaidė tiek, kiek galėjo. Nu, ta prasme, jeigu mes pralaimėsim 0-2 italams, pakovoja, pasistengė, apsunkinė, kiek įmanoma jiems žaidimą, galėtume jaustis pakankamai gerai dėl to, kaip buvo surinkti netrodė. Tai šiai dienai lietuvių pajėgumas yra toks, kad man atrodo tikslų kelti pagal taškus ar užimtas vietas nereikėtų. Pagrindinis tikslas turėtų būti tiesiog tikėtis pamatyti kiekvieną kartą per kiekvieną ciklą, per kiekvieną tą langą optimalią sudėtį, pasiruošusius geriausius mūsų futbolininkus, kad būtų galima kautis, o komandos taip, jos nėra, sakyčiau, šitoj grupėje nėra nei vienos tokios labai jau super elitinės komandos, ryškiai super elitinės, kadangi italai tie patys yra nepatekę į pastarąjį pasaulio futbolo čempionatą, ten dabar pasikeitusios smarkiai yra visos tos pavardės, vis mažiau lieka senųjų veteranų, dabar gal net sakyčiau, jų didžiausia žvaigždė yra Ciro Immobile, nei Šiaurės Airija, nei Šveicarija, nors ir jos, tarkim, dalyvavo Euro 2016, šveicarai neblogai pasirodė pasaulio čempionate 2018, man nėra tokios grinai elitinės komandos, kurios stabiliai patenka didžiosius turnyrus, tikrai ne. Bulgarija apskritai turbūt senokai nėra dalyvavusi Europos ir pasaulio čempionatuose, aš net iš atminties sakyčiau 98-ais berods žaidė pasaulio taurėje ir kažkada dar Europos čempionate. Tai grupėje tarsi nėra ne vienos tokios labai elitinės komandos, bet mes vis tiek esame akivaizdus ganėtinai outsideriai, tai šešių komandų grupėje galbūt pasijaustume kažkiek patogiau. Bet žiūrėsim, aš asmeniškai galvoju, kad galima pasirodyti neblogai pagal mūsų standartus, po tautų lygos tikrai apie rinktinę, manau, daugelio nuomonės ir komentarai dabar yra žymiai gražesni nei buvo, tarkim, prieš keletą metų. Ir tikėkime, kad dar kažkiek to pozityvo atsineš į pasaulio taurės atranką, tai tik tiek. Rytis įdomiai pakalbėjo apie tikslus, tai man irgi taip, kalbant apie tos tikslus, yra šiek tiek juokinga, tiek Edgaras Stankevičius, tiek Tomas Danilevičius yra jau žiniasklaidai užsiminę, kad na, Valdui Urbonui turbūt, jisai beje jo kontraktas irgi baigėsi šiemet, tai neaišku, ar bus pratestas, bet aišku turbūt, kad bus pratestas, nes turbūt po to tokių sėkmingesnių metų tai kitos sprendimas nėra įsivaizduojamas. Tai jie irgi yra užsiminę, kad kels šiame pasaulio čempionato atrankos cikle Lietuvai uždavinį, bet aš dabar kaip pagalvoju taip, jeigu aš pavyzdžiui būčiau jų vietoj, tai ką tu gali iškelt, koks bus konkretus tas uždavinys, nes kalbėt apie taškus, manau, truputėlį gal juokinga, nu taip realiai reikėtų Šembero terminais kalbant, turbūt reikėtų sakyti, kad dėl antros vietos, kad rinktinė kovotų, toks turėtų būti mūsų tikslas, bet šitą tikslą pasiek, man atrodo, yra nu, tikrai pakankamai sudėtinga su ta komanda, kuri yra dabar, beje, gruodžio 17 dieną vykdomasis komitetas rinksis ir būtent jame pristatys Valdas Urbonas savo ataskaitą praėjusių metų. Galbūt jau ten bus ir kalbama apie sutarties pratesimą ar taip toliau, tai bus keliami ir tikslai komandai artėjančiam tam atrankos cikle. Man įdomu, kad jeigu Valdas Urbonas liks, tai yra tokia, na, nuosėda likus iš ankstesnių metų, kad galim prisiminti, kad kai prasidėjo visa pandemija, tai LFF apkarpė truputėlį atlyginimus visų rinktinių treneriams ir Valdas Urbonas nebuvo išimtis, jisai sutiko pasimažinti tą atlyginimą. Na, dabar metai buvo pakankamai sėkmingi ir kalbant toliau apie tolimesnį bendradarbiavimą, na, manau, kad gali būti paliestas ir tas klausimas, kad tuo metu teko algą susimažint, dabar gal, nežinau, gal pakels ar kaip čia bus, nu jau čia tokie niuansai, kurių turbūt ir nesužinosim. Taip jau labai detaliai, tai liks tarp vadovų ir Valdo Urbono, bet va tas toksai kampas yra įdomus prieš artimiausią tą susitikimą vykdomo komiteto ir Valdo Urbono. Nu, dar vienas kvizinis klausimėlis jums.
kokį Premier lygos futbolininką galime pamatyti Italijos ir Lietuvos rinktinių rungtynėse? Premier lygos. Žinom, Italai, aišku, iš serija daugiausiai žaidėjai turi, bet lapkritį ir spalį turėjo dviem rungtynėm pasikvietę seną sugrįžėlį į rinktinę iš Premier lygos. Iš Anglijos Premier lygos, aš pasitikslinsiu, taip? Taip, taip, taip. Iš West Ham United ekipos. Ogbona? Taip. Ogbona? Taip. Va, puikus žaidėjas, beje, man atrodo, aš visai jį mėgstu. Gerai, tai gal dar Marius kažką nori pridurti apie kitas grupės, yra ten kažkas įdomaus ar nelabai? Aš tokį noriu šauti, šiaip įdomesnį. Prognozuoju, dabar pasižiūriu, kas yra. Gruodžio 14 dieną, 20 metų, kad pasaulio čempionate Katare nebus arba Italijos, arba Anglijos rinktinių. Kaip tu čia taip su Machina vai dabar papasakok? Na, taip galvoju. Iš šitų vienos komandos prognozuoju, kad būsimavajame pasaulio čempionate nebus. Tai aš tada užsirašau. Gerai, fiksuok jo to. Dar galiu užsirašyti, kad aš pakuoju Mariaus teiginį, sakydamas, kad abi dvi bus. Gerai. Saugygiam. O su kuo anglai grupė yra, kad tu taip galvoji, kad jie čia turi, gali turėti problemų, Mariu? Nu ką, žinau, man taip tiesiog šitas dabar palauks, neatsimenu, aš jau taip staigiai, čia reikia pasižiūrėti. Pasakyk, tu man su kuo ten. Aš tai neužsirašęs. Tai gerai, o kas galus tavo nuomonė turėtų išmest Šiaurės Airiją ar Bulgariją? Ne, tai italų niekas neišmes. Aš tau patį faktą sakau, kad italai mano nuomonė grupėje neužims pirmos vietos, o antra grupėje vieta jiem duos papildomas rungtynes ir jų neįveiks komanda, kaip dažnai atsitinka. Na, o anglai žaidžia grupiai su lenkais, man atrodo. Tai čia lenkai yra prašau. Prašau, turi santykių senų abi dvi komandos ir taip toliau. Tai va, tai mano tokia yra prognozė, jūs užsirašėt, jūs girdėjot. Tai galėsiu Mariu už ko nors sukirst, nes aš tai labai ramus, kad šitos dvi komandos tai tikrai pateks. Tai aš sutinku, kad čia tavo jau ta startinė pozicija yra žymiai geresnė, čia toks visiškas šūvis į dangų, bet pamatysi, nu, kirsiu kokią nors žvaigždutę vis tiek. Kaip tik aną savaitę pasklido beje įrašas, nežinau kokio tik tai senumo, bet pakankamai nesenas, kur Anglijos fanai trypia Lenkijos vėliavą. Tai čia gali būti reikalų, nes Anglijos fanai nėra tokie aršus, kaip jos gali pasiūlyti, kokią kovą jam gali pasiūlyti Lenkai. Tai čia dar irgi viena papildoma, man atrodo, intriga ir dimensija šitoj dvikovai. Nu, aš tai kažkaip abejoju, kad bus leidžiama žaisti su išvykos fanais, tiesą sakant. Man atrodo, kad dar gali būti šitas apribojimas galioti, ta prasme, jisai dėl kelionių tokių vat, į masinių susibūrimus, ta prasme, pavieniui gal ten kažkokiais darbo reikalais, ten griežtai apibrieštom turistiniam kelioniam galbūt ir bus įmanoma keliauti jau kitais metais kažkada į antrą pusę persiritus jiems, bet fanai, kad keliautų ir ten su fairiais visokiais, nežinau. Bet jo, turėtų būti įdomu, mes jau Prancūzijoje per Europos čempionatą matėm, ką anglų fanai sugeba, kai jos rusai užpuolė, tai ten atidaužė taip, kad maža nepasirodė, man atrodo, nors aišku, tai yra blogai savaime. Gerai, kas dar iš Lietuvos paminėtina, turbūt Valdo Dambrausko, Goricos pergalė prieš lygos lyderius šiuo metu 4-1 prieš Rijeką. Gerai žaidžia, ar ne? Rijeka, man atrodo, su Rijeka. Ką taip? Osieko klubas. Ai, nu, jo, koks skirtumas. Neatsimenu prieš ką žaidė iš tikrųjų, bet žinau, kad 4-1, mačiau netgi highlightus. Tai tokie kontratakinis toksai gavosi fejerverkas tie įvarčiai. Mariau, laimės čempionatą ar nelaimės Gorica Kroatijos? Ką? Ar laimės čempionatą Kroatijos Gorica ar nelaimės? Ne, jokau. Čia manau, kad prizininkų trejetas būtų Goricai istorinis pasiekimas, niekada tokią komandą neužėmus ir manau, kad nu, tikrai su tokiu biudžetu, su tokiais žaidėjais, nu, tikrai komanda, nors
kiek yra užsiminęs Valdas Dambrauskas per tą pačią Pauliaus jau praėjusio laidoje reklamuotą savo viktoriną, tai jisai sakė, kad na, kai toks sezono startas puikus, tai norisi dar daugiau, tai bet dabar 4 taškai jau nuo Zagrebo Dinamo atsilieka komanda ir aš, nu, aišku, ten Kroatijos čempionatas yra toks konkurencingas, kad kiekviena komanda beje gali prieš kiekvieną laimėtai, bet aš manau, kad ne, aš manau, kad prizininkų trejetas būtų puikus rezultatas šitam tikrai, kaip pasikartosiu, nedidelio biudžeto klubui. Ir kitas dalykas, reiktų gal Mindaugą Nikoličių pasveikinti su dukros gimimu dar tą pačią progą, tai jo. Gerai, sveikinam. Taip liūdnai kažkodėl pasakiau, nežinau. Ryti, kol laukiam Čempionų lygos burtų, tavo medelį atėjo laikas. Klausomės. Taip, šiandieną fokusas labiau į vokiško futbolo aktualijas, tai kadangi ir apsivilkęs esu Mannschaft pasaulio čempionų marškinėlius, visų pirma Müncheno Bayerno klubas ir atkreipsiu dėmesį, kad Müncheno Bayerno komandoje yra vienas atletas, kuris smarkiai kenčia nuo priklausomybių, tai yra Kingsley narkomanas. Na ir antras pokštas toks, kuriam reikėtų ir šiek tiek krepšinio tokių bazinių žinių, tai galbūt ne visi supras, tačiau tai būtų ir labai universalus šiuolaikinis modernus Eurolygos vidurio polėjas ir tuo pačiu legendinis vokiečių futbolininkas, tai yra Kailas Heinzas Rummenigge. Tai būtų tiek nuo manęs. Aš vis dar iš Kingsley narkomano juokiuosi. Nu, o kaip čia antras dabar sužaidžia? Papasakykit man. Nu, tai yra toks labai labai, jau sakyčiau, šiuolaikinė ikona vidurio polėjo pozicijos Eurolygoje amerikietis Kailas Heinzas. Ir yra futbolininkas Karlas Heinzas Rummenigge. Čia yra genialu. Čia šitas yra visiškai wow. Bet aš sakau, čia reikia žinot kontekstą ir krepšinio, bet man atrodo, kad Kailas Heinzas pakankamai žinomas krepšininkas, kad daugelis bent jau Žalgirį pažiūrinčių jį žinotų. Nu, čia daug biškai, žinok, Ryti, tu šiek tiek čia perlų keuliams pabėrai, nėra, kad čia labai tinkama, išskyrus gal mane auditorija šitam juokeliu, bet čia labai... Nu, Marius tikrai žino Kailą Heinzą. Mariau, ar žinai Karlą Heinzą? Tai aišku, žinau, ką tu... O kur jis žaidžia? Žinau, aš nebijok. Puikiausiai žinau Kailą Heinzą ir taip toliau. Milane žaidžia, bet labiau pagarsėjęs yra žaidimų CSKA ir Olympiakos. Okay. Nu taip, turiu prisipažinti, kad Euro lygos nelabai beseku jau. Nu, ką padarysiu? Pauliu, dabar tavo eilė mus priblokšti įdomią istoriją. Man atrodo, kad šiandienas tikrai bus įdomi istorija ir iš tokios lygos, apie kurią rečiau kalbam, ir iš nors didelės futbolo valstybės, apie kurią rečiau kalbam, tai važiuojam. 21 amžiaus pradžioje Paris Saint-Germain nebuvo tokia galinga jėga Prancūzijoje, kokia yra dabar. Nuo pat įkūrimo 1970 metais jie buvo tik du kart laimėję lygą, vieną iš jų 93-94 metų sezoną, kai komandos puolime žaidė geriausias pasaulio futbolininkas George Weah ir prancūzas Davidas Žinale. Tuo metu, 21 amžiaus pradžioje, pagrindinė Prancūzijos futbolo lyga buvo Lyono klubas, nuo 2000 metų laimėjo 7 titulus iš eilės. Nuo 74-75 metų sezono, kai antrą kartą pateko į aukščiausią Prancūzijos lygą, PSG nebuvo ir iškritę. Šiandienos istorija apie sezoną, kai jie buvo labai netoli to. 2006-2007 metų sezoną jie baigė 15 lygą. Kovo mėnesį PSG buvo 19, likus 9 mačiams iki sezono pabaigos. Tiesa, per tos paskutinius 9 mačius jie iškovojo 6 pergalės, tiek kiek per visą sezoną iki tol. 2 rungtynes sužaidė lygiosiomis ir vieną mačą pralaimėjo. Tame sezono komandoje žaidė perspektyvus jaunuoliai Jusuf Mulumbu ir Davidas Ngogas, vėliau žaidęs Žalgirį labai trumpai, taip pat Mikel Landro, Mario Repes, Jerome Roten ir Pauleta. Tame sezone su 15 įvarčių tapęs rezultatyviausiai lygos žaidėjai. Į komandą atvyko Zumana Kamara, Pegi Luindula, Marcelo Gallardo. Nors garsiai buvo neskelbiama, bet klube atsirado tikėjimas, kad 2007-2008 metų sezoną jie gali tapti lygos čempionus. Komandą treniravo Polis Leguenas, prieš tai 2 metus tapęs čempionus su Lyon klubu, be to jis buvo žaidęs PSG ir net buvęs komandos kapitonu. Bet 2007-2008 metų sezonas prasidėjo tragiškai ir vos taip pat nesibaigė. Pirmos pergalės reikėjo laukti net iki 6 mačo, kai pagaliau buvo įveiktas Lemano klubas. Po 12 mačių vis dar turėjo tą pačią vieną pergalę ir buvo 16 lentelį.
Lapkričio pabaigoje jie buvo putinėme trejate po gėdingo pralaimėjimo Nicai. Tose rungtynėse savo vienintelį įvartį tame sezone įmušė Davidas Ngogas. Komanda su trečiu didžiausiu biudžetu Prancūzijoje, atsilikusi tik tai nuo Liono ir Marcelio, negalėjo taip žaisti. Poli Legajanui sunkiai sekėsi surasti bendrą kalbą su žaidėjais. Nebuvo jokių konfliktų ar susidūrimų, tiesiog nebuvo bendros kalbos. Kaip pasakojo žurnalui 441 žaidėjas nulėjęs išlikti anonimu, jis turėjo Porsche, bet vairavo šitą automobilį kaip Fiat. Sezone kaip kai kuriems žaidėjams labiau rūpėjo asmeniniai tikslai nei komandiniai, bet to nelabai matėsi lyderio. Pauleta jau buvo 35 ir su 8 įvarčiais, tai buvo blogiausias jo rezultatas per 5 sezonus, po šito sezono būtent ir baigė karjerą. Prastai buvo ir gynyboje, per pusę sezono iki žiemos pertraukos jie tik 5 kartus išlaikė sausus vartus. Ironiška tai, kad nors lygoje jiems labai nesisekė, taurės jie žaidė labai gerai. Laimėjo lygos taurę, o Prancūzijos taurės finale tik per pratęsimą nusileido Lionui. Žinoma, sėkmė šituose turnyruose ir toks prastas lygos sezonas negalėjo patikti komandos ultrams, pagarsėjusiems savo nuožmumu. Jie lankydavosi klubo treniruočių bazėje, grasino žaidėjams, nuo gruodžio protestuodami visose mačiuose palaikyti komandą pradėdavo tik nuo 15 minutės. Balandžio mėnesio pralaimėjimas 3-0 KN klubui trečias iš eilės tapo paskutiniu lašu ultrų kantrybės taurėje. Po jo treniruočių bazės sienos atsirado užrašas. Jei jūs iškrisite, mes jūs nukausime. Tą pačią dieną buvo suniokotas Silveno Armano automobilis, kitų žaidėjų automobiliai buvo apmėtyti akmenimis ir buteliais. Fanai nenorėjo, kad komanda iškristų, bet papildomas spaudimas tikrai neprisidėjo prie to, kad žaidėjai žaistų geriau. Buvo atleistas klubo prezidentas, vietoje atėjęs užsibuvo neilgai, buvo pasamdytas ir naujas sporto direktorius. Nuo to mačo Kano mieste, balandžio 19 dieną iki paskutinio mačo gegužės 17 dieną Sošo, buvo pats sudėtingiausias periodas PSG istorijoje. Likus 4 mačiams PSG buvo patinėme trejate, 3 taškais atsilikdamas nuo saugios vietos. Namėje sugebėjo labai gerai sužaisti vieną mačą ir 3-1 įveikė Oserą. Vėliau sekė lygiusio su Saint-Etienne ir Toulouse. Viskas nusikėlė į paskutinį mačą su Sošo. Išvyka paskui komandą išvažiavo 800 fanų. Tik tiek buvo leidžiama, tik tiek tai priėmė Sošo stadionas, nors būtų galėję atsiešti ir 4 ir 5 tūkstančius. 83 minutę Amara Diane išgymušė savo antrąjį vartį tądien ir PSG išsiveržė į priekį rezultatų 2-1. Tai buvo antras Diane dublis tame sezone, jis du įvarčius įmušė ir Mašče Sauseru. Tiek užteko pergalį. Po įvarčio 800 fanų tiesiog išprotėjo. Pauleta po savo paskutinių rungtynių PSG gretose nusivilko marškinėlius, po kuriais buvo padėka fanams. Labai ironiškai, mano nuomonė. Žaidėjai atsimena, kad jautysi taip, lyg būtų laimėję lygą. Jie liko 16 su 43 taškais, o tą sezoną iš lygos iškrito Lanas. Polis Legenas liko dar vienam sezonui ir 2008-2009 metų sezoną jie jau baigė 6, nepateko į Europos turnyrus tik dėl įvarčių skirtumo. Labai tikėtina, kad jei PSG tą 2007 metų gegužės 17 vakarą būtų iškritęs į antrą Prancūzijos lygą, Kataro investuotojai nebūtų susidomėję, nebūtų 7 Prancūzijos čempionų titulų per 8 sezonus, 5 Prancūzijos taurių ir čempionų lygos finalų. Tokia va istorija apie PSG, kur sezone, kuriame jie labai labai stipriai feilino. Beje, kaip tik dabar Žeraras Sulė išėjo Anapilin 73 metų, čia galima susijęti truputėlį, treniravo praeityje tiek tą patį Lioną, tiek PSG, tiek Laną, apie kurį va, Paulius trumpai kalbėjo Prancūzijos rinktinę, tai Liverpoolį, ne, čia daugiau turbūt žinomas treneris, tai šiandien kaip tik va, dabar va, pušą gavau, 73 metai buvo strategui Anapilin išėjom tokią žinę. Tai va. Prieš kelias dienas iškeliavo. Italijos didvyris per, net neatsimenu, kurių metų pasaulio čempionatą. Antru. Ir taip pat apskritai čia padavė, iš tikrųjų, jeigu galima taip sakytų, verčių Papa Buba Diopas Senegalo. Turbūt galima sakyti legendinis žaidėjas, nes tos rungtynės su Prancūzija tikrai liko legendinėmi Senegalo istorijai. Taip pat būdamas vos 42 berods mirė praėjusį. Gerai, ačiū Pauliau, tikrai įdomu labai, kaip ir visada. Keliaujam į Angliją, šį kartą šiek tiek apkeičiam, kaip jau minėjau, laidos tvarką, nes čempionų lygos burtų traukimo ceremonija, 2/3 jos yra ne burtų traukimas, o blevizgus įvairiausios. Anglija tuo tarpu padavanojo mums turą, kuriame tradicinis top 6 neiškovojo ne vienos pergalės per turą. Aš nežinau, kada buvo paskutinį kartą toks savaitgalis. Gal Paulius, žinoma, to kelia ranką kaip mokyklai.
Labai mandagiai, kad yra visiškai dabar tų darbo susitikimo online etiketas, ten keli rankai ir panašiai. Tai visas top 6 nežinau, bet kad Man United, Man City, Chelsea ir Liverpoolis nelaimėtų per tą patį savaitgalį, tai buvo paskutinį kartą buvo 2016 metų vasario 6-7 dienomis. Tai ne taip, tiesiog sakant, ir seniai kažkaip. Bet jo, turas tikrai buvo išskirtinis vat, būtent šitų atžvilgių, bet mes gal pradėkim nuo pagal lentelę turnyro paėliui. Tottenhamas vis dar pirmauja lygoje pagal įvarčių skirtumą prieš Liverpoolį, su kuriuo susigrums beje jau po ryt, trečiainį, turėtų būti labai svarbus mačas, nesakysiu įdomus, nes aš nežinau, ten kartais su Mourinho įdomumo tai būna tokio, nežinau, susiemę su širdies žiūriu, kaip ginasi 80% rungtynių laiko. Anyway, tai va, tai susitiko su Crystal Palace'u, išvykoj, Selhurst Park'as Harry Kane'ui šiaip yra vienas įdomiausių medžioklės plotų, šį kartą irgi su laimikiu grįžo jisai su įvarčiu, bet taškas tik tais parsivežtas, vienas-vienas. Ir ką mes galim Mariau pasakyti per rungtynes, turbūt galima galbūt paantrinti ryčiui, kad Tottenham'as susidūrė su Tottenham'iška ekipa šį kartą, kuri puikiai kontratakuoja ir šiaip fiziškai stipri dar yra ir rado savęs vertą varžovą, bent jau šiose rungtynėse. Ar visgi čia Guaita buvo tapęs Jašinu šį kartą ir ten tai seivai savo ištraukė Crystal Palace'ą į kito taško? Iš pradžių Bartezu, ne, po to jau Jašinu. Tai ne, man atrodo, kad atiduoti iniciatyvą, turint tokią trapią persvarą, nu, yra pavojinga ir rizikinga, neleistina, ypatingai, jeigu tu pirmauji Anglijos čempionate, ten svajoji apie aukščiausius titulus, medalius ir taip toliau, tai kaip mačo komentatorius pasakė, na, tokius mačus reikia laimėti, jei nori būti čempioniška komanda, žiūrėjau per lietuvišką kanalą šitą mačą, tai toks nuskambėjo mačo pabaigoj komentatoriaus replika tokia ir aš visiškai jai pritariu, manau, kad čempioniška komanda turi žaisti kitaip, tas įvartis Harry Kane'o pirmo kelnio viduryje toks iš toli bomba Guaitos tikrai klaida ir sakyčiau, irgi labiau atsitiktinis. Nu, o antroje pusėje kažkaip taip išlėto leidosi ta visa komanda Jose Mourinho, galiausiai gausi taip, kad iki to įvarčio, nu, tikrai buvo vos neužspaudę prie savo vartų Crystal Palace varžovus žymiai turtingesnių, žymiai titulų tesnius ir taip toliau, ten ir šlupas jau dievų į langus mušė ir bent kiek galva labai pavojingai pramušė virš vartų, tai jau tas įvartis, jeigu taip galima pasakyti, brendo, nu ir įmuštas irgi vėlgi buvo po tokios Loriso gal klaidelės, nors jam turbūt ten sunku buvo pamatytame epizode tą kamolį, tai jis taip negrabiai sugavo, tiksliau nesugavo jo, tik atmušė šlupas, įmušė, manau, kad visiškai Kristalas su tokiu žaidimu nusipelnė to taško ir va tiek, man atrodo, kad po to jau griebė jauti už ragų, Guaita ten tikrai darė stebuklus, bet tiesiog ištaisė tą savo klaidą ir rezultatas vienas-vienas ir mane sakyčiau, kad truputėlį ne tiek, kad Crystal Palace nustebino ar ten pradžiugino, bet sakyčiau, kad nuvylė Tottenham'as, nes kai praleido į vartį, jie vėl užlipo ir savo varžovus ir jeigu ten visą kėlinį, sakykime, reiktų žaisti, tai turbūt tai į vartį muštų, bet kadangi praleista pakankamai vėlai, tai jau nespėjo. Tai, nors ir tai ten, kas Dyerio, man atrodo, baudos smūgis, nebuvo, kur Guaita iš pačio kampo tikrai fantastišką šuolį. Man asmeniškai tai gražiausias seivas kol kas šio sezono. Tai va, tai tikrai nuostabus epizodas ir tikrai ir pramušė labai gerai. Ir tai va, tai tiek, tai mano tokios nuomonės, sakau, mane šiek tiek nuvylė Mourinho, ypatingai žinau, kad jisai va tokiose lenktynėse, kai kiti ten praranda taškelių, kažkur tarpusavį žaidžia, jis pasinaudoja tuo, supranti, ir šį sezoną reikėtų jau, jeigu tos čempioniškos tikrai ambicijos yra, tai reiktų va tokius imt mačius, nu, nepavyko. Aš tai sakyčiau, kad jau pirmo kėlinio gale šiaip iš tikrųjų buvo tie pavojų signalai, nes paskutinės kokios 7 pirmo kėlinio minutės ten jau su Zaha ir Eze driblingais ir smūgis į virpstę.
prieš tai, tarkim, iki Keino įvarčio, tai buvo pakankamai momentų jau gerokai anksčiau išsiveržti priekį ir kontrpresingas, ir atakos, ir Pelas net iki vidurio neprieidavo, pastovė visur pražangos prieš Tottenhamo žaidėjus, nu tikrai iki Keino įvarčio atrodė į vienus vartus toks žaidimas. Tai labai man keista, kad antram kėliny taip atidavė grinai kontrolę Pelasui. Pirmos 5 minutės gal dar nerodė to, iš tikrųjų, iškart po pertraukos Tottenhamas atrodė, kad bando užlipti ant varžovui mušti antrą įvartį, bet paskui jau visiškai nusileido, atidavė Pelas su iniciatyvai, nu ir man atrodo, kad leistųsi lipti savo ant sprando tokiai fiziškai komandai kaip Crystal Palace ir atsimušinėti ten kas minutę nuo jų kampinių ir baudos smūgį yra pražutinga, nes stumdyti su tais Bentekiam, nu, žiauriai sunku ir nemalonu. Ir tu jau atiduodi jiems visus kozirius, įsiveldamas į tą grinai tokį atletišką imtynių futbolą. Ir nu, tie kamuoliai skraidė į baudos aikštelę vienas po kito ir galiausiai vienas iš tų kamuolių ir pasibaigė įvarčiu. Tai man atrodo, čia buvo toks esminis momentas. O paskui jau rungtynių pabaiga, tai kaip sakant, tu bandai vėl iš naujo perimt kontrolį ir atakuot, jie bando išgyvent atsispardyt, dar sakyčiau, kad tikrai jautėsi ir tas publikos palaikymas, man atrodo, kad fanai Selhurst Parke ten sėdėdami labai jau arti aikštės pakankamai gerą atmosferą kūrė ir teisėjų spaudimą darė ir visa kita, tai iš visų dabar rungtynių, kurias teko stebėti su žiūrovais, aš gal net sakyčiau, šitose man labiausiai jautėsi tas aistruolių palaikymas ir reakcijos į kiekvieną epizodą. Turbūt Crystal Palace dėl savo kovingumo ir tos dvasios nusipelnė lygiųjų, bet na, iš esmės tai Tottenhamas tikrai galėjo, pavyzdžiui, pirmam kelny jau pirmauti 2-0 ir būtų visiškai kitaip. Jo, tu kai kalbi apie pirmo kelnio pabaigą ir antro jau įsibėgėjus kelnių visišką tokį dominavimą Crystal Palace aikštėje, tai yra čia paskaičiuota, kad nuo 35 iki 65 minutės Keinas ir Song Heung-minas kartu palietė kamuolį 13 kartų tik tais. Tai prieš šitas 30 žaidimo minučių nebuvo atlikta ne vieno smūgio į varžovų vartus taip pat. Tai tokios atkarpos kažkokių, kaip Marius sako, čempioniškų ambicijų turinčiai komandai, nu, neatleistinas dalykas. Tai Mourinho tai pripažino po rungtynių, kad čia nebuvo jo jau šitas planas taip atsitraukti, kad, nu, ta prasme, žaidėjai nesugebėjo kažkaip atremti tų atakų bangų. Ten tikrai tie žaidėjai, Crystal Palace yra techniški, ir Zaha, ir Eze, ypač iš lupos, tikrai jie geri žaidėjai, bet komanda pati vis tiek nėra tokia, kuriai reiktų va taip užsileisti ją ant savęs. Nežinau, man taip atrodo. Tai Mourinho ir sakė, kad tokiose rungtynėse mums reikia žudyti rungtynės ir po 1-0 bandyti dar įmušti, o ne kažkokio kitų veiksmų imtis. Nors kita vertus mes matėm, kad ir prie 3-0 spursai šiemet sugeba nelaimėti ir neuždaryti grajaus. Tai man atrodo, tas toks pasileidimas, kažkoks apsileidimas ir lėmėt. Čia turbūt nereikia labai būti dideliu politiku. Tuo pačiu nesinori nuvertinti Crystal Palace'o, nes nu, man tai yra komanda, prieš kurią atrodo labai sunku ir nemalonu žaisti. Aš netgi taip prijausdamas Manchester City labai nelaukiu rungtynių su Crystal Palace'u, nes iš paskutinių sezonų, net iš čempioniškų sezonų yra pavyzdžiai, kai jie prarasdavo taškus, kai jie netgi pralaimėdavo namuose Crystal Palace'ui. Tai nu, tikrai tokia komanda, Roy Hodgsonas propaguoja tą tokį labai jau griežtą 4-4-2, kur visi prisirišė prie savo pozicijų, bet jis turi tam tinkamus instrumentus ir tie visi žaidėjai individualių meistriškumų labai daug gali patraukti. Dabar, sakykime, Benteke yra labai geros formos, jisai nugarai vartus laimi visus kamuolius. Jei pažiūrėtum, nuo ko prasidėjo tas Crystal Palace, vadinkim, dominavimas aikštėj, tai nuo to, kad jie laimėdavo visus pirmus ir antrus kamuolius Tottenhamo aikštės pusėje ir Spursai nebegalėjo žaisti visiškai savo futbolo. Tai man irgi neatrodė taip, kad čia Tottenhamas viską atidavė varžovam dėl to, kad Mourinho taip sugalvojo. Labiau buvo panašu į tai, kad tiesiog Crystal Palace toj atkarpoj buvo geresni ir tikrai manau, kad nesuklysiu, sakydamas, kad tas palaikymas iš tribūnų tam turėjo šiokios tokios įtakos, nes energijos jie tikrai gavo namų rungtynės ir berods pirmą kartą Crystal Palace šį sezoną žaidė su fanais. Mhm. Bet gerai. Taip, Mariu. Keistas buvo man epizodas, aišku, jau čia daug mes kalbam kiekvienam podcast'e, bet kai įmušė tą įvartį išlyginamai, tai va, apie ką Rytis pasakojo, kaip ten jie visi džiaugiasi, tai ten nei kaukių, nei kažkoks
etiketo laikymasis buvo ir taip toliau, ten tikrai atmosfera buvo tokia, kaip prieš 1,5 metų įprasta ir taip toliau. Ten, nu, aš, visiškai... Mariu, paprieštaraučiau, nes aš net komentuodamas atkreipiau dėmesį, kai šventė įvartį vienas tokio garbesnio amžiaus aistruolis, pilnai užsidėjęs kaukę ir su visiškai užrasojusiais akinių stiklais. Jis gal net nematė to įvarčio, nežinau. Bet buvo vienas, kuris visiškai po įvarčio pribėgo prie žaidėjo, apsikabino, tai ten iš vis net kaukės neturėjo. Va toks buvo epizodas, tai man tas labiau nustebino. Bet, nu, čia smulkios detalės, į kurias gal nereiktų per daug gilintis. Gerai, žygiuojant toliau. Iškart po šitų rungtynių vyko rungtynės Fulham-Liverpool, outsideris prieš favoritą, į čempionatą atėjusi komandą prieš čempioną, kaip ir sakau, atrodė, kad viskas daug maž aišku, bet Scottas Parkeris kažkaip iki šiandien, man atrodė, bent jau pirmajame kelinėje įsidėjo Jurgeną Kloppą ir visas jo traumas. Vienas baigėsi mačas ir turnyro lentelės viršuje situacija kol kas nesikeičia. Komentarai apie šias rungtynes rytį, ar tau neatrodo, kad Liverpoolis irgi savo žaidimo nesugebėjo pademonstruoti šiose rungtynėse? Tai visiškai nesugebėjo ir man labai keista, kodėl, nes, tarkim, savaitės viduryje čempionų lygoje taupėsi, žaidė su Danijos čempionais nieko nelemenčios rungtynės, ten tik tai kai kurie pagrindiniai žaidėjai lakstė, tai turėjo būti pakankamai pasiruošę, bet visiškai nesimatė Liverpoolio žaidimo, tiesą sakant, ir man net atrodo, kad tas vienas-vienas jiem truputėlį sėkmė šyptelėjo, kad dar tą tašką pavyko pasiimti. Tai, nu, baudinys, aš sutiksiu, buvo žaidimas ranka. Pasižiūrėjau, atsiprašau, į nuotrauką to situacijos, kai buvo mušamas baudinys. Čia vat kaip tik labai gal prastai matosi, bet yra matyti kamuolys liečiantis Fulhamo žaidėjo ranką, petį, kaip čia... Kaip nu, ranka. Ten buvo. Transliacijos metu tas matėsi, kad Kamara ranka nenatūralioji, kaip bebūtų pozicijoje. Aš nesiginčiu su pačiu baudiniu, bet esmė, kad baudinį realizavo Mohamedas Salatai labai prastai. Tikrai labai nekokybiškas smūgis, kurį Alfonsas Areola pats supranta, kad galėjo paimti ir kažkodėl tai nepaėmė, bet labai prastai pramušė baudinį iš tikrųjų Sala. Pelnė įvartį, aišku, vienas-vienas, bet sakyčiau, dėl tų lygių netgi pasisekė, nu, iš esmės, pirmam kėlinį Fulhamas tų tokių gaisrų prie Alisono vartų padarė tiek, kad galėjo būti ir 2-0, ne 1-0 ten. Vėlgi ir Varas žiūrėjo dar dėl Matipo galimos pražangos, nors aš manau, kad ten pražangos nebuvo ir teisingai viską išsprendė. Bet nu, labai prastas vakaras Liverpooliui, vienas prastesnių jų rungtynių šį sezoną, galbūt blogesnių nei ten Aston Villa pralaimėjimas, kiek ten buvo 2-7, gal blogesnių ir nebus, bet šitos nu, tokios labai blankios ir nuvylė Liverpoolis tikrai nesitikėjo. Aš kaip tik galvojau, kad jie... Čempionų lygoje nepervargė, turėtų Fulhamą pervažiuot, žaidė stipriausią sudėtim, priekiniai linijoje Sala, Mane, Firmino, abu krašto gynėjai savo vietose, Aleksandris Arnoldas ir Robertsonas. Paskui reikia pažymėti, kad Kloppas per pertrauką keitė Matipą ir Hendersonas netgi buvo nuleistas į vidurio gynėjo poziciją. Neblogai šitose rungtynėse, sakyčiau, netgi tokių lyderio savybių rodė 19-metis Curtisas Jonesas, buvo jo gan sėkmingų driblingų ir jis pats turėjo tokią progelę. Kai galėjo įmušti įvartį. Nu, bet manau, toks mačas, kurį Liverpoolio fanai norėtų kuo greičiau pamiršti ir faktas tas, kad į tas rungtynės Anfield'e Liverpoolis Tottenham'as abi dvi komandos ateis po tokio ganėtinai nesėkmingo savaitgalio. Dar ir Diego Šota iškrito visam šventiniam laikotarpiu, tai jau tikrai žaidėjas, kuris jeigu nuo suolo įžengdavo aikštelę, tikrai daug duodavo komandai. Pastaruoju metu mušė ir mušė tos įvarčius, bet jo dabar nebus, tai priekyje variantų reiks ieškoti iš tikrųjų Kloppui, būnant ypač tokiose situacijose, kai tarkim kažkas nepažaidžia iš tradicinio starto trejeto to priekyje ir kai reikia tikrai būtinai mušti, tai vat problemyčių galbūt ir bus, nežinau. Mariau? Tai aš manau, kad ne tik tai priekį bus, bet bus ir gale, va, rytis užsiminė, kad Matipą pakeitė, kiek teko skaityt, kad lygtai jam nugarą ten suskaudo ar kažkas tokio, tai jeigu jis negalėjo žaisti prie Gomezo, prie Van Dijko pridėk. Jau šitą mačią antroj pusėje Fabinho su Henderson lošė
vidurio gynėjais. Tai tas naujokas Simikas, beje, su tuo Mitjulandu irgi patyrė traumą, tai irgi dar vienas žaidėjas, tai tikrai manau, kad Žota, jeigu ten 2 mėnesius dėl to kelio nežais, tai irgi didžiulis praradimas, tai aš manau, kad tų traumų čia, nu, tikrai didžiulė problema ir kai Hendersonas ten po mačo šito sako, kad mes tiesiog nespėjam tos Europoje, kur žaidžia komandos, mes tiesiog nespėjam pasiruošti to mačo Anglijos čempionato ar ten pačiai čempionų lygai tiesiog žaidžiam ir žaidžiam, bet aš visiškai sutinku su Ryčiu, kad šitą mačą nu, Liverpooliui pasisekė turbūt, kad jie tą tašką ištraukė taip nelabai ką ir sukūrė, gavę tokį vat baudinį, kuris, nu, reikia pasakyti, kad buvo, bet atsitiktinumo tame epizode tikrai yra nemažai. Beje, Klopas tai ginčijosi po rungtynių dėl to, kad Bobby Reed'o įvarčio atakoje prieš tai buvo pražanga ir nugarą stumimas Mohamedo Sala ir ten toksai epizodas, nu, kur, kaip pažiūrėsi, teisėjas tikrai galėjo norėdamas labai traktuoti ir kaip pražangą, bet kadangi ten Sala nenugriuvo, galbūt ir pažiūrėjo į tą kontaktą taip liberaliau, įvartį įskaitė, tikrai labai puikus įvartis, reikia pasakyti, Bobby Reed'o smūgis į tolimą į vartų kampą. Trečiadienį sustinka Liverpoolis su Tottenhamu, Liverpoolis šį sezoną ir jau daug šiaip apskritai rungtynių nepralaimėjęs namie, lygoje būtent Tottenhamas šį sezoną nepralaimė išvykoje. Pauliau, ar tu kaip ir aš norėtum, kad būtų kamuolio kontrolės procentai 80-20, smūgių statistika 20-2 ir Tottenhamo pergalė 1-0, kad visi anti Mourinho šitie žmonės dar didesnė depresija pultų. Tai kad tu pats anti Mourinho žmogus buvai dar prieš porą mėnesių. Jo, tai sugebėjimas pakeisti nuomonę brandos požymis. Aš būčiau visiškai max in, jeigu net ir su tokiais skaičiais, kad ir 1-0, bet kokia pergalė man. Bet kaip manai tos rungtynės? Aš tik kažkaip manau, kad Liverpoolis tikrai paims pergalę, net nesistebėčiau visiškai. Kaip jūs manot, kolegos, ar čia kažko galima tikėtis kažkokios kovos, ar ne vis dėlto? O kodėl tu sakai, kad paims? Aš tai, pavyzdžiui, man tai, nu, jeigu dabar žaidėjus, kuriuos turi Mourinho sveikus, tai man tikrai neprasčiau atrodo, nei Klopas su savo tuo visų lazaretu čia ir, nu, nežinau, aš jeigu... Aš dar turiu tokią istorinę, nu, mes Anfield'e, mes, nu, Spursai Anfield'e nelaimė niekada, nežinau, kada paskutinį kartą, prieš 12 metų gal yra laimėję. Bet... Visos serijos kažkada baigėsi, nu, kažkada atrodė, kad Mario Balotelli visą karjerą nepramuš nei vieno baudinio, nu, čia tie tokie dalykai... Baudų Eurolygą šį sezoną. Jo, nu, šitie dalykai, supranti, jie emociniai kažkokie, tai ir aš žinau, kad esant ten klubo didelių gerbėjų, kaip šiuo atveju tu esi Tottenhamo, pačiam savo yra ramiau nuteikti ir garsiai sakyti, kad, nu, čia tai pralaimės tikrai, nors tų argumentų, kad tikrai turi pralaimėti, loginių nelabai ir surasi apart tuos emocinius, bet vieną dalyką, tai tu teisingai pasakėjai, kad statistika turėtų būti maždaug panaši, kokią tu ir paprognozavai, kamuolio kontrolės ir smūgių. O rezultatas, tai dabar jau sunku sakyti, visaip gali būti. Tikrai Keinas, Sonas gali pasinaudoti Liverpoolio tokia dabar netobula, sakykime, gynybos linija, prigaut kažkokiai kontratakui, tai manau, kad nieko tai labai stipriai nenustebintų. Liverpooliui, nu, kartais vis tiek yra sudėtinga žaist prieš tas gerai organizuotas komandas gynyboje. Ir Tottenhamas, kaip būtų, yra geriau organizuota komanda nei Fulhamas ar dar kažkas tai. Taip, faktas, kad jie namie čia dabar triuškindavo ir Wolfsus, ir Leicesterį, bet man kartais atrodo tas namų faktorius šiek tiek ir pervertintas ir nemanau, kad Spursų žaidėjams ar jo labiau Mourinho veikia per psichologiją tai, kad jie važiuos į Anfieldą. Aš galvoju, niekas apie tai per daug nediskutuoja ir to nesvarsto, tiesiog kai žais pagal tą savo planą ir žiūrėsim, kaip bus. Aš suprasčiau, kad tarkim kažkoks yra logiškas elementas tame, kad tu žaidi varžovo aikštėje, kai yra ten, žinau, 60 tūkstančių varžovų fanų joje. Bet dabar dingsta ir šitas faktorius, tai nežinau, ar čia toks labiau, kaip čia, labiau trivija, negu kažkas, kas nulems realų trečiadienio rungtynių nugalėti. O šiaip Spursai
bent jau šiuo metu, man atrodo, tai tikrai, bent jau sezoną tikrai žaidžia geresnį Premier League, aš nekalbu ten apie Europos ar panašiai, nes čia negaliu lyginti Čempų lygos su Europo lygio, tai nematau irgi labai kažkokių ten didelių, kaip čia, kažkas, kad labai lemtų Liverpoolio dominavimo prieš Spursus. Aną savaitę, tarkim, po anos savaitės rungtynių, kai Liverpoolis ką ten Brightoną sudaužė ir kažką 4-0. Wolverhamptonas daužė 4-0. Man atrodė baisiau, kad baisiau laukiau tų rungtynių su didesniu nerimu negu va dabar, kai su Fulhamu 1-1. Tai man atrodo, tai, na, pažiūrėsiu čia. Bet to pačiu Klopo Liverpoolis, aš taip sakyčiau, kad nelabai atsimenu, kad žaistų dviejas labai blogas rungtynės iš eilės Premier League. Na, dabar su Fulhamu jau tokį vos nedugną pramušinėjo. Aš sunkiai įsivaizduoju, kad jie žaistų blogiau, na, aišku, varžovas kito lygio, kitokios rungtynės. Mano saugus spėjimas šitoms rungtynėms yra tiesiog 0-0. Čia gali diskutuoti kiek nori, bet man atrodo viskas pasibaigs 0-0. Kaip Stamford Bridge su Chelsea, taip ir čia. Turite minėję apie kamuolio kontrolę 80-20, taip aš irgi taip sakiau prieš tai, kad čia taip įsivaizduoju, bet žinai, mes turbūt visi suprantam, kad tas procentas priklauso nuo to, kaip vyksta rungtynės ir nuo jau eigos. Jeigu Liverpoolis įmuša kokią 8-12 minutę, tai 80-20 tikrai nebus, nes Mourinho komandos vis tiek moka užpulti, kai reikia. Ta prasme, tai aš 0-0 prognozuoju, tai... O, tai jo, tada okay. Mano scenarijoje nėra 8 minutė pelnamo įvarčio. Okay. Apie 0-0 kalbant, Manchester derbis įvyko, dabar teko net pagalvoti, ar tikrai jisai įvyko, nes man kažkaip nesusidarė įspūdis, kad ten buvo žaidžiama. Pacituosiu rytį iš kito podcasto, apsaugok viešpatį nuo tokių derbių iš tikrųjų. 0-0 baigėsi United ir City rungtynės. Abi komandos prarado tašką, ar čia visgi geros lygiosios, Mariu? Labai nykos derbis, nežinau, man toks vaizdas susidarė, kad net United net truputėlį gal geriau atrodė, jeigu tai procentais reiktų, tai kokius turbūt 5-5 dėčiau. Nu, tikrai vienintelis, man atrodo, dalykas, kuo gali būti ir toliau patenkintas Guardiola, tai kad šeštą kartą iš eilės visose turnyruose komanda jau nepraleidžia įvarčio, tai ta gynyba atrodo tikrai pakankamai neblogai subalansuota sezono pradžioje ar jau čia toj pirmoj pusėj, bet su puolimu, nu, tokio potencialo komandai reiktų kažką daryti. Tikrai aš sakyčiau, kad jeigu ten United ir geras toks rezultatas, žinant šios komandos tuos visus vargus Europoje ir taip toliau, tai išsičio mes, nu, tikimės tikrai kitokio žaidimo, bent jau aš ir ypatingai atakoj. Tai man, nu, labai pritrūko aštrumo ir nu, liūdnas vaizdelis ir ta turnyro lentelės pozicija, netgi ten, ką žinau dabar, net tašku nuo to pačio United atsiliekama, tai net tiesioginio varžovo nesugebėjai apžaist tokią mačią. Ir sakau, aš iš United, tai kai jie žaidžia su Sičiu, Guardiolo Sičiu, per daug nieko nesitikiu. Bei ypatingai šį sezoną, kai matau, kad ta komanda ten stokoja stabilumo ir taip toliau, bet, nu, bet iš Sičio tai aš tikėjausi žymiai daugiau, tai mane labiau nuvylė Manchesterio ta mėlynoji komanda. Ryti? Nu, tu klausiai, ar čia prarasti taškai ar kaip, nu, tai realiai viso savaitgalio kontekste čia lygiosios Old Trafford'e nei tai labai blogas, nei labai geras rezultatas, kaip ir turnyro lentelė, ten Marius nežinau, kam akcentuoja, nes atsiliekant ten 5 taškais nuo lyderio, tai irgi nėra svarbiausias dalykas. Aš manau, žymiai didesnė problema. 6-6 taškiukai, jau tu taip nenukirpk vieno zato. Tai rungtynė mažiau sužaidė už tos lyderius. Bet 6-6. Turnyro lentelė yra mažiausia problema viso šitoj vietoj. Jo, bet nu, tai aš ir nesakau, kad turnyro lentelė, aš sakau, kad žaidimas yra didžiausia problema. Tu pasakai, kad turnyro lentelė irgi ten negerai atrodo. Taip įdėjau. Į turnyro lentelę žiūrėjo dabar nėra ko, o dėl žaidimo, tai man susidarė toks įspūdis, kad po praeitam sezone 2 kart pralaimėtų rungtynių Man United tose derbiuose, Guardiola šitose rungtynėse tokį didelį akcentą dėjo ant to, kad neutralizuot varžovų kontratakas, kad pačių atakos pasiliko kažkur antram plane ir išėjo su 2 atraminiais, su Rodri ir Fernandinho, kas labiau turbūt atspindi esamą Rodri situaciją, kad jis vienas pats negali pažaisti svarbiose rungtynėse atraminių saugų, jam reikia pagalbos ir
Vėlgi, žaidė jisai beje labai prastas rungtynės, tikrai pridarė aibę klaidų, ten, kur reikia sužaisti vienu lėtimu, žaidė trim lėtimais, užlaiko kamuolį, kamuolys tiesiog pastringa, tas labai stabdo komandos žaidimą. Bet iš esmės visas puolimas, taip atrodė, buvo pastatytas ant to, kiek sugebės vingeriai, tai yra Sterlingas, Marezas ir netgi Žau Kancelų, apeiti vienas prieš vieną United krašto gynėjus. Tai išskyrus pačioj rungtynių pradžioj momentą, kai Sterlingas buvo Van Bisaką pasiguldęs, per visas rungtynės, nežinau, mačiau kokį gal 40 nesėkmingų driblingų prieš Van Bisaką ir Luka Šo, ir visos tos dvikovas vienas prieš vieną baigdavosi pralaimėjimais. Per tokias rungtynės, nu, aš visą laiką tikiuosi, kad Man City susikurs bent jau 3-4 didelės progas, šiuo atveju jie sukūrė vieną. Tai buvo momentas, kai pabėgo Marezas su De Bruyne prieš varžovų vartus ir ten jie tikrai turėjo pelnyti įvartį, bet nesugebėjo. Bet lygiai taip pat ir United turėjo savo keletą epizodų ir ten baudinys buvo skirtas, bet dėl nuošalės atšauktas. Tai ne vieni, man atrodo, nenusipelnė daugiau negu gavo. 0-0, aš pritarsiu, kad nuviliančios ir ganėtinai nuobodžios rungtynės ir sutiksiu su Marium, kad tikrai Man City puolimas atrodė blankiai, viskas grinai pastatyti ant tokio žaidimo vienas prieš vieną, bet man atrodo, tai prasideda nuo to, kad buvo planas pagrinde, kaip apsisaugosim nuo kontratakų ir pasirinktas žais labai saugiai ir nusaugus žaidimas priveda prie nulinių lygiųjų. Tai aš nesu patenkintas, jeigu čia reikia rezumuojant pasakyti, tikrai nei žaidimu, nei kad rezultatu būčiau labai patenkintas, bet dramatiškų kažkokių problemų irgi nematyčiau apart to, kad nu, Rodri su tokiu žaidimu negali būti šeštas numeris Guardiolos komandai. Chelsea irgi prarado taškus, tik tai visus tris. 0-1 Liverpoolyje nusileido Evertonui. Per pertrauką jau atsilikinėjo aristokratai nuo šeimininkų, bet antrajame kelnyje visi tie 100-milijoniniai pirkiniai nesugebėjo atlikti nei vienos smūgio į vartų plotą. Ar čia yra problemų, ar čia tiesiog nepasisekė, Mariau, kaip tu galvoji? Tai aišku yra problemų, aš tai irgi manau, jeigu taip galvojau, paklausė apie šitas rungtynės, tai pažymėsiu, kad tie 100-milijoniniai pirkiniai, vat, net tokiose rungtynėse, kai viskas buvo krypo ne taip, kai norėjo Frankas Lampardas, kai teko net lyginti rezultatą, nieko nesugebėjo pademonstruoti. Aš dar pažymėčiau, kad Mendy antrose rungtynėse iš eilės padarė tokią klaidelę, jeigu praėjusiam turė su Lytsu ten, sakykime, Bamfordo tas išbėgimas, aš jau praėjusiam podcast'e sakiau, kad toks gan keistokai atrodė Mendy išėjimas iš vartų, jis apsivarė Bamfordas senegalėti įmušė į vartį, tada aš taip truputėlį pakritikavau, bet aišku, nu, toks jau epizodas, jau jis gelbėjo savo vartus ir ten, sakykime, jau paskutinė ta viltis buvo, kad sugebės ištraukti, tai išbėgo iš vartų, nu, čia gal negalima kabinėtis per daug, bet šitame mače, nu, ta klaida Mendy tokia vėl išbėgant iš vartų, vėl nukertant liuiną, nu, tikrai jau baigėsi tuo, kad buvo įmuštas baudinys ir viskas pasibaigė galiausiai pralaimėjimu 0-1. Tai ta klaida, manau, kad šį kartą lėmė daug. Tai truputėlį senegaliečiui nėra pats geriausias, nėra pati geriausia atkarpa pastaruoju metu. Tai aišku, antram kelny dar ten taip jau, nu, negalima sakyti, buvo ir Mounto virš skersinio tas smūgis ir Ryso Jameso ten tas pataikymas į virpstą ar nu, ten pražanga turbūt prieš tai užfiksavo. Tai negalėjau taip sakyti, kad visiškai buvo bedantis šelsi, bet faktas, kad pralaimėjimas 0-1 ir manau, kad visai pelnyta pergalė Evertono. Bet šiaip tai man atrodo didelė visai problema ta kad tu perki ten žaidėjus iš Vokietijos po keliasdešimt milijonų ir tavo geriausi du žaidėjai yra užsiaugintas gynėjas Rysas Jamesas ir Masonas Mountas dar ten 20 neseniai sulaukia arba panašaus amžiaus. Tai man atrodo, čia kažkur yra kažkokia bėda, kurios mes gal nežinom. Mes ten kalbėjom apie Kai Havertzą, kad po koronaviruso sunkiai sirgo ir panašiai, bet jisai pats paieškojo dar interviu praėjusią savaitę, sakė, kad jau yra visiškai pilnai atsigavęs ir ten nieko nejaučia liekamų reiškinių ir panašiai. Tai
nežinau, kažkur ieškoti problemos, kažką reikia daryti. Kita vertus, dar labai mažai sezono praėjo kartu. Vėlgi, čia tokia nuotaika nupiešėm, tarsi dabar Chelsea patyrė kaip Arsenalas, ten, nežinau, kažkelintą pralaimėjimą iš eilės, nors kaip Liverpool'i buvo blogos rungtynės savaitgalį, taip sakykime, ir Chelsea buvo blogos rungtynės, plus Evertonas nėra toks jau varžovas, prieš kurį planuojasi garantuotus taškus Goodison Park'e. Tai manau, irgi nereikėtų dramatizuoti, bet faktas, kad tie kai kurie pirkiniai kelia klausimų ir aišku, Kai Havertzas nėra jisai vyresnis už tos pačius Mountą ir Reece'ą James, jis lygiai toks pat jaunas žaidėjas, tik tai etiketę ant kaktos turi užklijuotą 80 ar kiek ten milijonų. Mhm. Bet nu, bendrai paėmus, kaip sezonas klostų su Chelsea, tai man atrodo, nu čia, aišku, šis savaitgalis iškrenta gal iš konteksto ir tas žaidimas toks truputėlį neįkvepiantis ir rezultatas visiškai nulinis, bet šiaip bendrai, nu jie turnyro pradžioj, nu ką, kovoja dėl tų pačių aukščiausių pozicijų ir čempionų lygoj vėlgi žaidžia pakankamai ten solidžiai, tai man atrodo, kad pasiteisina tas visas pirkinys, aišku, daug sumokėta, gal ten ką, jūs Havertzas nedemonstruoja tos formos, bet sakykime, Werneris žaidžia, manau, kad net geriau nei aš tikėjausi, kad žais ten, aš tai nematau problemą. Nu, per kurią jis ten vietą taip jau gerai žaidžia? Nu, ką, žinau, man atrodo, kad pakankamai jis kuria, gal įvarčių tiek neįmuša, kaip Leipzigė, bet jis kiekvienose rungtynėse kuria grėsmę savo, nežinau, greičiu, aš nematau problemų, jeigu kiti įmuša ten. Ir juo labiau, kad sakau, Chelsea visuose turnyruose kovoja dėl aukščiausių pozicijų, tai manau, kad būnant komandos vadovų, nu, turi būti patenkintas tuo, kaip klostosi kol kas sezono startas, aš taip manyčiau. Ne, tai faktas, aš sutinku. Tiesiog man iš tų visų pirkinių vis dar atrodo sėkmingiausi, tai tie, kurie stovi gynyboje, tai gynyba. Silvas ir Tiago Silva, nu ir tas pats Eduaras Mendy, kad ir dabar kluptelėjo tose rungtynėse, bet galima prisiminti, prieš tai yra labai patraukęs komandą ir Old Trafford'e su Man United ir kai kuriuose ten kitose rungtynėse, tai šitie pirkiniai atrodo sėkmingiausio polimo potencialus tie lyderiai iš Vokietijos, nu, jiem reikia vis tiek duoti ir laiko ir galų gale dabar sudėties gylio yra tie, kad jei Frankui Lampardui kažkurio metu reikės Havertzą ir Wernerį sodint ant suolo, nes jie nepažaidžia, tai yra kuo juos pakeisti, yra dabar kai kurie traumuoti, aišku, bet iš esmės Ziešas, Pulišičius, Hudson-Odoi, Žirų, Polime, Abrahamas taip pat, ta prasme, pasirinkimas toks, kad išeiti be Wernerio ir Havertzų nebūtų kažkokia didelė problema. Ir gal reikia pažymėti, kad Žirų startavo lygoj po šiokios tokios pertraukos irgi. Nu, antrą kartą iš eilės startavo. Pulisui irgi žaidė startiniai sudėtį ir netgi įvartį pelnė. Jo, tarp kitko, Chelsea Premier League žaidė 12 mačą, iš tų 12 mačų 5 buvo su dabar top 10 esančiam komandom ir iš tų 5 rungtynių pasimti 3 taškai, lygiosios su Spursais, lygiosios su Southamptonu ir lygiosios su Old Trafford su Man United, pralaimėta Evertonui ir Liverpooliui, kitos pergalės susirinktos iš antros pusės klubų, žiūrėsim kaip bus rungtynės su kitais, sakykime, pirmojo dešimtuko klubais. Arsenalą Rytis paminėjo. Man, žinokit, biški gaila, jau man nelabai malonu jau net kalbėti apie nesėkmingai žaidžiantį Arsenalą. 0-1 pralaimėta Burnley namuose. Visi tikėjosi, kad šiandien trūksta serija, nes kada, jeigu ne Burnley, jeigu ne prieš Burnley. Bet Granitas Džeka neužsirašė į anger management kursus, kaip jau siūlo Laimonas Žemaitis visam klubui. Ir dešimtyje žaisdami Arsenalo futbolininkai nusileido svečiams iš Burnley'o. Ir dabar aš net nežinau, kur jie lentelė yra, bet tikrai žemai. Mariau, taip, Mariau, kaip išbristi Arsenalui iš šitos pelkės? Ar Artetai reikia trauktis ar ne? 15 taškiukų, 15 vieta, 13 taškiukų, jeigu taip jau. Ne, jau tik tais manyčiau, kad jeigu ir kažką galima daryti, tai tik tai ne Arteta atleist. Aš manyčiau, kad nu, čia visi puikiai supranta, kad atėjus dabar kitam treneriui, nu, nieko geriau nebus čia. Vis turės tos pačius žaidėjus, kurie, iš kurių vat, bus toks rezultatas ir
ten, nežinau, gali būti kažkoks trumpalaikis efektas, bet daugiau nieko nebus. Aš manau, kad Arteta, tai bendrai vertinant, yra turbūt vienas geriausių Premier lygos strategų, nors, aišku, dar nieko neįrodęs, bet dirbęs aukščiausių, nu, pačioje geriausioje organizacijoje su pačiu geriausiu pasaulio treneriu ir tikrai puikiai žinantis, ką daryti. Aš galim prisiminti, kad ir tik atėjęs į Arsenalą sugebėjo taurę laimėti, nu, kas irgi po ilgos pertraukos nelabai kas tikėjosi, tai davė tą impulsą, pasiekė rezultatą. Nu, dabar taip, Pabumėjango forma yra visiška nulis, sugebėjo pagaliau atsidaryti taip Gabono polėjas, bet nu, į savo vartus galiausiai gavosi viskas taip. Tai, nu, aš, jeigu kalbant apie šitas konkrečias rungtynes, tai sakyčiau, kad čia, kad tikrai negali tokio taip elgtis, griebti ten už kaklo, kai tuo metu rezultatas švieslentėje yra 0-0 ir manyčiau, kad Grahamas Scottas priėmė visiškai teisingą sprendimą, parodydamas tą, net iš karto povaro tiesioginę raudoną kortelę. Tai aš sakyčiau, kad beje, Daišas treneris Barnlio porungtinių skundėsi, kad Ilnenį irgi turėjo būti išvarytas, nes ten Tarkovskiui į veidą truputėlį voštelėjo, tai net netruputėlį turbūt sako, jeigu tam epizode buvo raudona kortelė, tai kodėl šitam epizode nebuvo raudonos kortelės. Tai tikrai nykios rungtynės ir aš manau, kad nu, tiesiog reikia laiko ir bandyti iš lėto lipdyti kažką, su apsišarvuot kantrybę. Kažką išmest, kažką, nežinau, mes jau kalbam apie lakazetus visus ir taip toliau, kiekvienam čia vos ne podcast'e, bet nu, kažkokią sudėliot iš lėto, nežinau, strategiją ir tuos žaidėjus po truputį keisti ir bandyti brandolį kažkokį lipdyti kitokį, bet ar teta, manau, nu, tikrai turėtų būti paskutinis žmogus, kuris turėtų būti atleistas iš šitos komandos, aš taip manyčiau. Na, aš irgi manau, kad trenerio pakeitimas čia galbūt kažką spręstų, nežinau, 2 savaičių laikotarpiui, kad ant emocijų komanda nuskintų porą pergalių, bet didžiųjų esminių problemų tai niekaip nesutvarkytų ir neišspręstų ir nėra ten tokio trenerio, kuris ateitų su burtų lazdele ir padarytų stebuklus ir juo labiau klausimas, ar dabartiniam kontekste visi ten Allegri ir panašūs strategai norėtų bristi į šitą pelkę, tai labai tikėtina, kad atsisveikinu su Mikeliu Arteta, tiesiog prie klubo vairo stotų ten koks nors Eddie Howe ir nu, kuo tai būtų upgrade'as komandai, labai sunku pasakyti. Šiaip reikėtų pažymėti tai, kad žaidžiant 11 prieš 11 Arsenalas tikrai turėjo pakankamai momentų įmušti įvartį ten ir Lakazetas 7 metrai veido į vartus pataikė į paupą ir dar buvo pavojingi perdavimai, momentai, įvarčio nepelnė, bet kol žaidė 11 prieš 11, man atrodė, kad vis tiek tą įvartį jie įmuš ir turėtų laimėti rungtynės. Barley nėra tokia labai jau baisi komanda, ypač į sezoną, nu, bet Granitas Žeka tai tikrai komanda pavedė ir pavyzdžiui buvo prieš keletą savaičių rungtynės Lyce, kur Nikolė Pepe lygioj vietoj pasiema raudono kortelę, kaktom susirėmė su varžovu ir degina komandą, dabar Granitas Žeka daro tą patį. Tai yra nu, tokie nepateisinami visiškai dalykai profesionaliems futbolininkams, ypač dabar, kai yra varas, kai pamatys bet kokį ten tavo nesportišką elgesį. Tai Žeka skandino komandą, dėl Elneny aš irgi sutiksiu su Daišu, turbūt, kad ten reikėjo taip pat rodyti raudono kortelę, bet ko gero arbitras, nežinau, širdis paminkštėjo ir nenorėjo visiškai jau nužudyti Arsenalo. Bet nu, tokių dalykų tiesiog negali būti. Komanda ir taip žaidžia sunkiai, komanda nėra geros psichologinės būklės, komanda vargsta aikštėje ir dar išeina vidurio saugas, nusprendžia savo asmeninį šou pasidaryti, smaugdamas varžovą ir pasiimdamas raudono kortelę. Faktas, kad ten Barnlio žaidėjas jį kažkiek paprovokavo, jam Barnlio futbolinko, aš dabar nepamenu, kuris ten buvo, irgi reikėtų turbūt geltonos kortelės už tą elgesį, bet ką padarė Žeka, niekaip nepateisinama. Beje, užbaigiant apie Arsenalo krizę ir problemas, reikėtų pasakyti, kad Arsenalas šį sezoną yra vienintelė komanda abiejose Europos turnyruose, laimėjusi visas 6 iš 6 galimų rungtynių, tai su tuo ir reikėtų pasveikinti klubo aistruolius, nes komanda žaidžia istoriškai gerą sezoną. Aš apie Granitą čia pridėsiu, kad visai nuskambėjo ta
Patriso Evros papasakotą istoriją apie Thierry Henry, kuris Thierry Henry pasikvietė į kartu žiūrėti Arsenalo rungtynį, tik nežinau kurių, ir pamatęs, kad komandos kapitonų bus Granitas Čaka, tiesiog išjungė, nes sakė, kad negaliu palaikyti savo klubo, kurio kapitonas yra Granitas Čaka. Tai man atrodo, čia labai jau toks rimtas pareiškimas iš Arsenalo vienos iš didžiausių, turbūt, istorijoje legendų. Nu, aš tik tai šitoj vietoj, gal sakyčiau, ponas Evra labai jau negerai elgėsi, pakišdamas į tokią situaciją Thierry Henry, nes maža ką galbūt Henry pačiam reikės tuoj tą Granitą Džeką treniruot. Jo, čia. Patrisas Evra galėtų čia tų skalbinių taip ir nenešti viešumą, ką jis ten žiūrėjo su Henry ir kaip ten komentavo tas situacijas. Ir dar kitas dalykas, man atrodo, labai Arsenalo fanų, kurių man paskutiniu metu tikrai darosi nuo širdžio gaila, nežinau, psichinė būklė ir visokia kitokia būklė situacija ir savijauta parodo tai, kad galima 2000 žmonių ateiti į stadioną žiūrėti rungtynės ir tu vis tiek išeini nepabaigus rungtynių laikui. Tai jau čia irgi toks rimtas pareiškimas, man atrodo, kai turi vos ne istorinę galimybę būti vienu iš 2000 laimingųjų ir vis tiek nebegali ištverti tai dar. Ir šiaip buvo ir baubimo po to praleisto įvarčio, visi nusivylę buvo, nu ne visi gal, bet nemažai žmonių nusivylę buvo, tai buvo ir baubimo, bet reikia irgi pasakyti, kad buvo ir tokių, kurie po mačo visgi paplojo dar, sakykime, buvo tuo aplodismentų komandai už kovą, už na, nepavykusį mačą, bet taip toliau, bet vėlgi mes va kalbam apie, manau, kad čia psichologinės daugiausiai problemos, tos Čekos, Elneny, elgesys, vėlgi Bumejangas, jeigu nesugeba nuo lapkričio pirmos įmušt įvarčio, lapkričio pirmą jis baudinį realizavo prieš Manchester United ir tai buvo paskutinis pagrindinio polėjo komandos, tai prie ko čia dabar Arteta yra kaltas, jeigu, sakykime, ten, nežinau, Čeką griebė už gerklės, Elneny ten smugiuoja varžovai, čia manyčiau, kad truputėlį psichologinė komandos būklė, kai tokie rezultatai prasti, yra akivaizdžiai pašlyjusi, aišku, iš dalies ir treneris atsakingas už kokios psichologinės būklės yra jo auklėtiniai, bet sakyčiau, kad nu, tikrai toks didžiulis bėdų kamuolys ir nenorėčiau, kad jis kainuotų kėdę Mikeliui. Beje, pirmą kartą nuo 74 metų svečiuose Burnley komanda sugebėjo palaužti kanonierius. Tai va, istorinė pergalė. Gerai, dar trumpai žvilgtelkime į lentelę. Joje pamatysime, kai tik tai mums ją parodys, tai kad yra dar įsiterpus su klubu į tos tarptų galingųjų, sakykime, taip ir viršūnėje, ir Leicesteris labai arti pirmos vietos ir Southamptonas, kuris toliau sėkmingai rungtyniauja. Ir tas pats Evertonas, kur jis skiria nuo Chelsea, tokios tik 2 taškai šiuo metu, pavyzdžiui. Na, lentelės palauksim, gal net nebus jos, ką padarysi, keliaujame į Ispaniją. Madrido derbis ten įvyko. Kažkaip įtariu, kad nuo depresijos iki euforijos realiai ten užtenka 2 rungtynių, kad pasikeistų visiškai jausmai Zidano atžvilgių ir antraštės. Zidano atžvilgių pergalė prieš Mönchengladbachą, pirma vieta grupėje čempionų lygoje, o čia pergalė prieš Atletico ir kažkaip tas rungtynės žiūrinti nuo pat pradžių man buvo kaip ir akivaizdu, kuri komanda čia nugalės ir kuri yra stipresnė komanda. Ta diena, aišku. Mariau, kaip tu galvoji? Jo, visiškai sutinku ir žiūrinant tai, kad, sakykime, 10 mėnesių nebuvo pralaimėjęs Ispanijos čempionate Atletico ir į šitą mačą, žinant visas tas realo problemas, atėjo tokia kaip truputėlį favoritai net laimėjo 7 prieš tai rungtynes iš eilės, praleidė iš vis tik tai 2 įvarčius per 10 mačų, tai atrodė, kad na, tikrai komanda šį sezoną čia taip pradėjo puikiai, realas turi pakankamai problemų, bet nieko panašaus, kai reikėjo žaisti vėl, nu, tikrai tie didieji banginiai padarė savo žaidimą. Iš vis šią savaitę, kaip žaidė, pavyzdžiui, Krosas, kaip žaidė Modričius, nu, aš taip senais laikais tik tai mačiau, kai jie tas čempionų lygos taures virš galvų keldavo. Tikrai fantastiškai tiek čempionų lygoje žaidė tuo met, kada labai reikėjo, tiek va, šitame svarbiame mače prieš Atletiką ir vėl tas trečias saugas Kazemiro, 14 minutę galva, puikus įvartis ir sakyčiau, kad buvo epizodas 50
penktą minutę, kai Lemaras turėjo šansą uždaryti. Ir jeigu tas rezultatas nuo vartuvos ne linijos būtų tuo metu tapęs 1-1, galėjo viskas šiek tiek kitaip pakrypti, bet nu, jau po to 60 valandas sužaidus maždaug ten Karvachalis paleido tokį tikrai gerai ant kojos užkibo kamuolys, paleido, šiek tiek buvo ir sėkmės tame epizode, kamuolys nuo virpsto atsimušė oblakų į nugarą ir įskriejo į vartus. Tai va toks tikrai labai solidžias rungtynės sužaidė Realas ir tikrai visiškai, sakyčiau, pelnytai laimėjo, net ir Zidanas po mačo sako, aš kaip treneris nieko negaliu daugiau prašyti iš komandos, nei jinai šiandien atidavė. Tikrai žaidėm labai solidų mačą, puikus varžovas buvo, nepralaimėjęs ten 26 mačų, man atrodo, jeigu gerai atsimenu, iš eilės, presingavom nuo patrungtinių pradžios, neleidome žaisti jiems savojo žaidimo ir tikrai taip tęsiasi visą mačą, tai aš visiškai su juo sutinku, bet sakau, man tai kai krosas su Modričium šioje sezono stadijoje, kai labai to reikėjo, nu jie fantastiškai atrodė tiek savaitės vidury čempionų lygoje, tiek šitą mačią. Tai va. Jo, aš antrindamas kolegoms, kad tikrai Realas buvo geresnis ir žaidė labai solidžiai, žaidė kaip finalus dabar šitas rungtynės, aš sakyčiau taip, ir dar prie jų pridėčiau net ir pergalę praeitos atgalį Sevilijoje 1-0, 3 mačai iš eilės, nesprendžiant įvačių. Jo, ir laimint tokias 3 labai svarbias rungtynės. Pernai irgi, man atrodo, buvo kažkada prieitas momentas, ten kaip pralošė išvyko į gal saloj, kažkuriai ten komandai kukliai jau irgi kalbėjo, kad Zidanas išsisėmės ir reiks su juo atsisveikinti, bet nuo to momento atsispyrė ir pradėjo rinkti pergalės La Ligos čempionate. Tai antrindamas tikrai, kad Realas žaidė puikiai, pažymėčiau ir tai, kad Atletico vis dėlto nuvylė. Aš tikėjausi, kad nepaisant visko, jie sužais galbūt drąsesnės rungtynės, jie šį sezoną vis tiek nebetrodo tokie stipriai gynybiniai, kaip buvo su Simeone beveik visą tą laiką, tarkim, jų ir pergalė prieš Barsą 1-0 rungtynėse, kur jie gan sėkmingai atakavo ir gerai žaidė su kamuliu, tai čia jie kažkiek sukrutėjo, kažką jau pradėjo gamint, tik tai antram kelinį pralaimė 0-1, paminėjo Marius tą Lemaro šansą, ten tikrai privaloma mušti įvartį yra, nu, antras brangiausias istorijoje Atletico žaidėjas lieka ir toliau labai nesėkmingas pirkinys, nors gavo pasitikėjimo žaisti antrą kėlinį tokiuose didelėse rungtynėse, bet vėlgi smarkokai nuvylė, aš sakyčiau, Simeone. Paskui tokie nukeitimai, kai 2-0 pralaimint, tarkim, Luiso Suarėsą keičia Joffrey Kondogbia, tu tarsi stiprini aikštės vidurį dėl to, kad pralaimi tą zoną Realui, bet 0-2 pralaimintas keitimas, nu, viską, ką tau gali duoti, tai tiesiog, kad nepraleisi trečią įvarčių ir baigsi pralaimėjęs 0-2. Tai aš tikrai tikėjausi, kad Atletico gali kokybiškesnį futbolą pasiūlyti, kad gali jie Madrido derbyje ne tai, kad žais pirmų numerių, bet atsakyti tai, ką daro Realas, bet jokių atsakymų nebuvo ir, nu, tikrai aiškiai geresnė komanda laimėjo ir jeigu taip žiūrėt pagal šitas rungtynes, tai tikrai matėsi, kad čempionai su baltais marškinėliais, o ne tie matraciniai. Nors ir turnyro lentelės pozicija dabar vis dar yra Atletico naudai, jie berods 3 taškais lenkė Realą ir sužaidė vienom rungtynėm mažiau kažkas tai tokio. Tai taip, tik atsibūdęs. Susiedadas galbūt čia atskira tema, jie ten tikrai pirmoje vietoje ilgai nesilaikys, bet Atletico vis dar atrodo kontroliuoja padėtį, bet pagal tarpusavio rungtynės šitas pasižiūrėjus, tai nu, vis tiek geresnė komanda priklauso Zidanui, taip atrodo šiai dienai. Dar turbūt reikia pažymėti ir tai, kad Sergio Ramosas dar kartą įrodė esas labai svarbus faktorius, turbūt ir komandos visoj savijautoj nusiteikime, pačiam teko skaityti, kad ir tie pokalbiai rūbinėse ir prieš rungtynės ir per jų pertraukas, būtent Sergio Ramoso yra inicijuojami ir jisai toksai yra laidininkas tarp Zidano ir tarp kitų komandos žaidėjų ir jam tikrai pasiseka uždegti, paruošti, įkvėpti komandą tiems, kaip sakėt, finalams, kurie va, tokie tarpiniai finalai gaunasi, paskui žiūrėsim, kas bus pavasarį, aišku. Tai va, nežinau, kadangi laikas spaudžia, čempionų lygos burtai jau užtraukti ir jie visai įdomus, galim tik tai ką, paminėti dar, kad Barsa laimėjo prieš Levantę 1-0 ir šiek tiek pakilo. Labai sunkiai. Labai sunkiai, iš tikrųjų, bet nu, vis tiek pelnytai laimėjo, ne? Nu,
Nu, iš esmės, tai aš sakyčiau, kad pelnytai, nors pačioje rungtynių pradžioje Levantės polėjas buvo tiesiog prieš tris tiekieną pabėgęs ir tiesiai į vartininką dūrė. Bet lygiai taip pat ten Lenglė paskui iš 5 metrų į tuščius vartus nepataikė po standartinės padėties. Tai turbūt pelnytai, nors labai ilgai reikėjo ieškoti to vienintelio įvarčio. Įvartis buvo labai gražus, De Jongas išvedė Mesi stipriu tikslių smūgiu į tolimą kampą nuo virpsto nukreipė kamuolį, kairė koja, toks klasikinis Mesio įvartis. Po to atsilaikė, nors pabaiga ten buvo įtempta, ten netgi varą žiūrėjo dėl Samuelio Umtiti žaidimo ranka, beje, reikėtų pasidžiaugti, kad buvau paskelbęs tarptautinę paiešką Samuelio Umtiti, tai pagaliau visos specialiosios tarnybos pastatytos ant kojų surado šį pasaulio čempioną prancūzą ir Samuelis Umtiti yra gyvas, sveikas, galima visus nuraminti, jisai vis dar yra Barcelonoje. Aš kaip tai, tik pagalvojau, o ryčiui specialiai išleido. Jo, ir tiesą sakant, net paskutinis pats rungtynių momentas buvo toks stiprus smūgis į Ter Stegeno glėbį, kur jisai sugavo, nukrito su kamuoliu ir toks palengvėjimas atėjo, bet tikrai pergalė labai sunki ir nu, toliau tie patys dalykai apie Barceloną išlieka su traumom ir visa kita ir plus, kai tu žiūri į tą startinę sudėtį, nu, Martinas Braithvaitas Danijos rinktinėje retai prasimušai startinę sudėtį, bet Barcelonoje dabar tampa pagrindiniu 9 numeriu, tai tokie gan keisti dalykai. Nu, bet gerai, kad išgimdė, gerai, kad kažkaip tai tą pergalę išstenėjo. Bet šiaip Daną gal apginant dar reiktų pasakyti, kad tam įvarčio epizode, tai būtent jis perėmė tą kamuolį, kai Frenkie de Jongas atidavė Mesiui perdavimą. Beje, puikiai žaidė Levantės vartininkas, bet kalbėdamas apie tą, jis tikrai ne kartą ten gelbėjo savo komandos vartus, bet kalbėdamas apie tą Lionelio Messi įvartį sakė, nu, jis mušė jau taip, kad aš jau, nu, jokių šansų neturėjau ir ten tas smūgis dar nuo virpsto įleikė, taip toks tikrai, nu, aukščiausiam lygiai atliktas smūgis. Kumanas įdomiai pasakė, sako, jie turėjo net ne vieną, o du žaidėjus, kurie individualiai prižiūrėjo Lionelį Messi visas rungtynes, bet jis vis tiek sugebėjo to savo, turėdamas tą šansą, sugebėjo juo išnaudoti ir todėl jisai ir yra toks, nu, vadinamas vienu geriausiu pasaulio futbolininku. Aš šiaip tau pritariu dėl to, tos Braithvaito situacijos, nėra, kad jisai žaidžia blogai, jisai žaidžia taip, kaip jis gali, jisai stengiasi ir kovoja, bet nu tai nėra Barcelonos lygio pagrindinis puolėjas, kaip tai bebūtų, kai tu stebėjai Luisą Suaresą su Leo Messiu 7 metus ir dabar gauni Braithvaitą vietoj Suareso, tai nu, sunkiai žiūrisi vis tiek šitas momentas. Beje, užbaigiant, reikia pasakyti tai, kad šitos rungtynės gal ne visi tai žino ir ne visi apie tai susimasto, yra Johano Cruyffo derbis, nes Johanas yra žaidęs ir Barcelonoje be jokios abejonės ir paskui treniravęs ir taip pat yra žaidęs Levantės komandoje. Ir šiandien, kalbant apie Braithvaitą, tai tu vis tiek įsivaizduoji, kad nu, tai nėra ilgalaikio projekto detalė, sakykime, gerai, va, Kumanas kažkaip jam įsivaizduoja, mato tą vietą, kodėl mato, vėl gal dėl to, kad neturi žaidėjų kitų pasirinkimo ir taip toliau, tinka jam jis tose schemose, kai išėjo ypatingai Suaresas, bet tu supranti, kad na, jeigu Kumanas neužsibus, ateis kitas treneris, nu jis vis tiek, nu turbūt, labai tikėtina, kad Braithvaitas bus arba iš pat pradžių nuomojamas, arba kažkam parduodamas ir taip toliau. Man atrodo, Leganesas buvo gal ta komanda, nu, iš kurios jisai galėjo truputėlį pakilti į aukštesnį lygį ir viskas čia yra gerai, bet manyčiau, kad irgi Barcelona yra truputėlį jau per nelyg didelis kasnis, kad jį Danas apžiotų. Gerai, žygiuojam toliau Vokietija, ten yra naujienų. Dortmundas priėmė Štutgartą ir pralaimėjo 1-5. O svečiai iš Dortmundo išsivežė ne tik pergalę, bet ir Luciano Favre, gal ne su savim išsivežė, bet bent iš Dortmundo tikrai iškraustė, nes treneris yra atleidžiamas ir jau atleistas tiksliau. Dortmundas kol kas dirbs asistentu. Skirmantas Žalys klausė taip gana agresyviai, kas jūsų nuomonė pakeis Luciano Favre Dortmunde, gal jau kažką girdėjote ir prideda, kad ponas Bagdonas kaip Bavarų fanas turbūt norėtų kokio nors dar didesnio molio nei Fabras. Ne, nu, faktas tas, kad jie paskelbė ne šiaip tą asistentą keliom savaitėms, o paskelbė, kad jisai treniruos iki šio sezono pabaigos, tai tikrai šį sezoną kažkokių ten didelių pavardžių ir nepamatysim panašu, kad
klube, o atleidimas Favro nebuvo turbūt ir finansiškai toks skausmingas, nes bet kokia atveju jam paskutiniai kontrakto metai ir jau buvo gan akivaizdu, net ir iš kai kurių ten viešų Vatskės pasisakymų, kad greičiausiai to kontrakto taip ir nepratęs. Ir tiesiog buvo klausimas, ar Favras galės išdirbti šitą paskutinį sezoną iki galo, ar kažkurio metu nulėks galva. Tai toks pralaimėjimas 1-5 jau tikriausiai perpildyta kantrybės taurė. Kažkiek net panašu į Kovačo atleidimą iš Bayerno, nes irgi po pralaimėjimo 1-5 Eintrachtui buvo atleistas strategas. Tai dabar panašiai Dortmunde, prieš tai ir Kiolinui buvo pralaimėta namie ir dar prastų tokių pasirodymų Bundeslygoje, bet šitos rungtynės jau tikrai viršūnė. Štutgartas ten tiek draskė jų gynybą greitomis atakomis, kad na, iš esmės ten ne 1-5, o laisvai galėtų būti ir 1-6, 1-7 ar net 8 įmanomai mušti pagal tai, kokių ten jie turėjo plotų ir erdvių galimybių su trim vidurio gynėjai žaidė, paskui jam Redžianą pakeitė, kuris žaidė tiesiog katastrofiškas rungtynės, Džianas ten susinervinęs, spardėsi, trankėsi prie šoninės linijos, nu komanda tiesiog net netrodė kaip komanda, ten kažkoks vienas vat, blikstelėjimas, kai Giovanni Reina lygino rezultatą, bet šiaip beviltiškas pasirodymas, absoliučiai beviltiškas, ten negali pasiteisinti ir traumom, kad ten Holandas ar dar kažkas nežaidžia, nes taip negali būti, kad namie 1-5 pralaimė Štutgartui, tiesiog dėl pagrindinio polėjo traumos. Tai ko gero atrodo logiškas sprendimas būtent dabar atsisveikinti su Lucienu Favru ir taip rezumuojant galbūt jo visą laikotarpį Dortmunde, aš pasakyčiau, kad jisai lyg ir sukūrė gražią komandą, kuri žaidžia gražų futbolą, bet su jie paskutinio tokio žingsnio į priekį taip ir nežengė, kad pajudintų rimčiau Bayerno kėdę, tą sostą čempionų lygoje iš grupės išeidavo, bet aštuntfinalyje, tarkim, pernai viskas taip ir baigėsi. Pagal tai, kad jis iš tikrųjų gavo rimtą paramą iš klubo vadovų, kalbant apie transferus. Jam pirko žaidėjus ir rinko stiprią sudėtį ir lyderių neparduodavo, visi Jadonai Sančio liko komandai, tai tikriausiai tas faktas, kad jisai nesugebėjo laimėti ne vieno trofėjaus su tikrai labai stipriu Dortmundu, pasako tai, kad tai galbūt ir ne pats tinkamiausias strategas šitai komandai. Iš jos turbūt buvo galima spausti daugiau, ir šitam sezonė jau gal atrodė toks laiko klausimas, kada atsisveikint su treneriu žiūrint į jų žaidimą ir rezultatus Bundeslygoje. Taip, dar norėčiau, kad mums režisierius parodytų šitą Vokietijos Pochettino ekrane. Kažkaip man susisieja toks žaidimas ir potencialo galbūt ne iki galo maksimalizavimas lygoje pačioje. Nebus to Favro mums, kam nereikia. Žino visi, kaip jisai atrodo toks, šiaip atrodo labai inteligentiškas toks vyresnio amžiaus vyriškis, toks atrodo gan pozityvus, šypsosi dažnai, bet, nu, kaip ir tu sakai, galbūt kažkokio komponento dar vieno ir pritrūko, gal netgi iš tikrųjų tokio piktesnio, agresyvesnio futbolo kartais, sunku pasakyti. Mario, aš tavęs paklausiu, tu galėsi tą pasakyti ir plačiau, nes yra Laurinas Raudonius, kuris mums užduoda klausimą apie Favrą. Klausia, ar galima sakyti, kad Favro atleidimas iš Borusijos gerokai nepamatuotas? Komanda užėmė pirmąją vietą čempionų lygos grupėje. Taip, per paskutinės penkerias rungtynės būdės lygoje surinkti tik 4 taškai, bet jeigu kiekviena tokioj dobėjai atsidūrinti komanda keistų trenerius, nelabai būtų daugiau negu sezono vienoje vietoje išdirbančių strategų. Kaip tu galvoji ir tai jau saky, ką norėjai iš tikrųjų pasakyti? Nu, aš manau, kad daug susidėjo, aišku, rezultatas tas 1-5, nu tikrai ne Dortmundo Borusijos rezultatas ir jau kai Rytis užsiminė, kad, sakykim, Kovačas irgi nulėkė po tokio pačio skaudaus pralaimėjimo, tai lygiai dabar taip pat Favrui tapo tas paskutinis jau lašas, kuris ten perpildė taurę, bet aš pažymėčiau, kad per tuos 2 metus Favras, nu, ką, aišku, pirmas dalykas, vienintelis ten tas titulas, toks pusė titulo, tai Vokietijos super taurė laimėta pernai, nu, čia, aišku, kai kas laiko titulų, kai kas nelaiko. Ir kitas dalykas, kuris, man atrodo, labai svarbus yra tai, kad Favras abudu sezonu, sakykim, turėjo persvarą prieš Bayerną labai nemažą, jis, jeigu prisiminsim ten 18-19 sezoną, tai iš vis buvo 9 taškai, man atrodo, persvarą, jau čia kalbėjom, kad jau atrodo visiškas Bayernas krizė ir taip toliau, bet viskas baigėsi tuo, kad su 2 taškų deficitu baigė turnyrą, lyginant su pagrindiniu varžovu, 2 taškais atsiliko nuo Bayerno, tada lygiai tas pats
pasikartojo 19-20 metų sezono, kai antroji sezono pusėje visiškai sugriuvo Borusija ir viskas baigėsi kiek ten, 13, man atrodo, taškų laimėjo Bayernas prieš savo pagrindinį varžovą. Tai man atrodo, kad tas sezono antros pusės sindromas irgi nemažai šioje istorijoje suvaidino savo vaidmenį, nes, nu, komandos rezultatai tikrai pastaruoju metu matėm, kad labai daug problemų kelia, jeigu ir šitą mačią aš niekaip neįsivaizduoju, Emre Canas jau prieš tai vykusiam turė su Frankfurtu 1-1 pasibaigėtos rungtynės, bet ten irgi tas praleistas įvartis buvo jo klaida, nes nu, jis pastatytas į vidurio gynėjų zoną, kur truputėlį, man atrodo, mes labiau įpratę matyti atraminį zoną ir tada jis nespėjo išbėgti iš nuošalės, dabar nuskynė varžovą labai anksti, viskas baigėsi 11 metrų baudiniu, tai man atrodo, ir šiaip, kalbant apie šitas rungtynes, nu, tu jeigu palieki po tokių, kai Bellingham'o klaidų Hummelsą prieš tuos greitus varžovų polėjus, nu, faktas, kad jie suvalgys, ta prasme, tave, tai tu turėdamas Hummelsą turėjau kažkaip žaisti kitaip, kad tų kontratakų tokius staigiai perėmė kamuolį varžovai nu, nesurenktų, nes jie nu, 100 metrų bėga dvigubai greičiau nei veteranas, o dabar muša visus įvarčius iš vidurio gynėjų zonos. Nu, tikrai daug labai problemų aš matau. Tai aš manau, kad čia toksai truputėlį irgi ėjimas, bandymas supurtyti komandam. Faktas, Rytis labai gerai pasakė, kad jo kontraktas ar taip Favro baiginėjosi šiais metais ir jau šiau anksčiau minėjęs, kad nieks nešneka apie kontrakto pratesimą, tai labai tikėtina, kad tai bus paskutinės jo sezonas. Tai va, tai apie dar, matau, kad rašai man jau čia, kad pezėjo trumpiau, bet aš dar apie Ediną Terzičių, tą asistentą, truputėlį norėčiau pasakyti, kad jisai būtent praėjusiais metais pakeitė ten Favrą sirgus į vienose rungtynėse, šiaip dirbęs Borusijoje prieš maždaug 10 metų ten jaunimo treneriu ir šiaip buvęs ilgametis Slaveno Biličiaus asistentas su juo Vezgėme, po to Bešiktašė dirbęs ir taip toliau, tai taip, klubas pranešė, kad iki sezono pabaigos su juo, po to bus matyti. Aš 10 sekundžių tik tai pasakysiu, kad tikrai pandemijos laikotarpiu, jei būtų tas kontraktas iki 2023 tarkim metų su treneriu, gal nieks jo ir neatleisti, nes tai finansiškai būtų per sunku. O kitas dalykas, kai per vieną transferų langą nupirko jam Torganą, Zarą, Julianą Brantą, Matsą Hummelsą, Niko Šulcą, paskui dar pridėjo Bredžianą, tai akivaizdu, kad reikalavo titulų su tokiais pirkiniais. O titulai nesišviečia ir dabar jau Bundeslygoje padėtis tokia, kad ne tai, kad Bayerną, bet Leipzigą, Bayerį reikėtų gaudyti, reikės grumtis dėl vietos ketvirtį. Marko Rozė, pretendentas pagrindinis, pakeisti Favrą nuo vasaros, berods jau yra preliminarus susitarimas. Mönchengladbacho strategas dabartinis. Taip, apie Bayerno krizę turbūt, lygiasios Berlyne. Turbūt Marius irgi labai norėtų pakalbėti, bet negaus šitos progos dėl to, kad prieš tai išnaudoja savo laiko limitą. Vienas su Union ir nebe pirmoji vietoje Bayernas, pirmoji vietoje Bayeris Leverkusen šiuo metu. Rytis jau nori paplot, man atrodo, Peterio Bošo klubui. Pirmą kartą po 6 metų, beje, Leverkusen ekipa ir atsidūrus Bundeslygos lentelės viršūnėje. Komentarai Ryčio ir apie Bayerną, ir apie Bayerį. Trumpiai, aišku. Bayeris labai geras rungtynės sužaidė prieš pakankamai rimtą varžovą Hoffenheimą ir pažymėčiau, kad Leono Bailey sportinė forma šitam sezone atrodo labai gera, kai tarkim pernai jis buvo toks pasėdęs ir ne visada net į startą patekdavo. Rekomenduočiau pasižiūrėti pirmą Bayerio įvartį, ten tikrai fantastiškas Leono Bailey smūgis kairė koja. Rungtynės beje baigėsi 11-9, 9-ėse liko pabaigoje Hoffenheimo futbolininkai. Tai tokį gan sunku varžovą Bayeris įveikė ganėtinai užtikrintai ir pakankamai lengvai, galima sakyti. O dėl Bayerno aš nematau ten jokios krizės, bet nu, faktas, kad jaučiasi jam ir Kimicho praradimas, ir galbūt kažkur nuovargis, nes žaidė labai daug minučių ir Tomas Mülleris, ir Robertas Lewandowskis per pastarąjį pusmetį, sakykim taip, tai kažkiek galbūt ir tas nuovargis pradeda atsiliepti komandai. Buvo ten klausimas apie Musialą, tai jaunai anglų futbolininką tarp mūsų klausytojų, tai klausė, ar jis ne per daug žaidžia, nuo kada Bayernas pradėjo auginti žaidėjus Anglijos rinktiniai, tai aš norėčiau trumpai atsakyti, kad Bayernas neaugina žaidėjų nei Anglijos, nei Vokietijos rinktiniai. Bayernas augina žaidėjus Bayernui.
Tai ar jis anglas, ar jis vokietis šiuo atveju nėra labai svarbu. Tiesiog tai yra jaunas gabu žaidėjas, kuris dabar pasinaudoja savo progomis dėl to, kad yra traumų ir nepasakyčiau, kad jisai žaidžia blogai. Tai tie gal tų komentarų, beje, labai nustebinai mane, kai paminėjai, kad Marko Rozė perimtų Dortmundo Borusiją, nes atrodo, kad jis dabar tokia puikia komanda turi su Mönchengladbachu. Bet klausimas, ar jisai geresnį gyvenimą rastų Dortmunde. Nu, gal ten, aišku, turtingesnis šiek tiek klubas, tačiau Mönchengladbachas šiai dienai netrodo nieko prastesnė komanda ir jo labiau tęsia čempionų lygą ir Bundeslygoje stovi gan tvirtai. Tai va tiek. O Leipzigas irgi beje užtikrintai laimėjo, net ir patausojęs Angelinio ir keletą kitų žaidėjų vis tiek gan ramiai išsaugojo sausus vartus ir iškovojo dar vieną pergalę. Jo, ir dar trumpai negalima paminėti Šalkės, kuri buvo perplaukama pergalės po labai ilgo laiko. Su Augsburgu, atrodo, 2-2 sužaidė Šalkė, išvykoje pirmavo pačio rungtynių pabaigoje 2-1, Nasimas Bujalabas buvo išvedęs Šalkė į priekį, bet Marko Richteris 92 minutę neleido Šalkėje nugalėti ir toliau reikia laukti. Ir 11-10 buvo Šalkė, kai pirmavo 2-1, prasileido nuo varžovų mažumoje ir dar momentą šitose rungtynėse Markas Lūtas polėjas, panašiai kaip Raulis Jimenezas, ant žemės liko be sąmonės, buvo išneštas, išgabentas į ligoninę. Viskas yra gerai su jos sveikata, visa laimė, bet nu, vėlgi tokia labai, labai nemaloni situacija, dėl kurios buvo sustojusios rungtynės. Gerai, trumpai Italija, Milanas 0-2 atsilikinėjo nuo Parmos namuose, bet išplėšė lygiasias 2-2, Stefano Pioli liko patenkintas, parodytų charakterių, visa kita kaip ir be staigmenų, ar ne, laimėjo ir Napolis, ir Juventus, Dybala mušė beje įvartį ir taip pat pareiškė, kad kažkokie žmonės yra prieš jį nusitatę ir skleidžia specialiai melagienas apie tai, kad jisai reikalauja finansinių sąlygų naujų gerų iš kontrakto su Juventusu. Jisai neva niekur iš tikrųjų nenori išvykti, nors tos kalbos yra, kad vos nepasiūlytas jau kažkokiam visiems šešiems pagrindiniams Anglijos klubos panašiai. Laimėjo Roma ir Interas per 15 minučių sumušė 3 įvarčius į Kaljario vartus rungtynių pabaigoje ir išplėšė pergalę 3-1. Bet dabar mes perinam prie Čempionų lygos ir paskutinio turo. Palauk, dar leis man truputėlį. Nu, minutę. Dabar. Aš manau, kad Prancūzijos čempionatas turi gaut šiek tiek dėmesio šį kartą, nes Neymaras pirmas dalykas patyrė traumą ir PSG pralaimėjo labai svarbias rungtynes Lyonui, kuris tikrai puikiai šį sezoną žaidžia, 11 mačių iš eilės nepralaimėjo ir tikrai dabar su Liliu pirmauja po 29 taškus turi, PSG antras 28, Marselis trečias 27 ir Montpellier 26, viskas. Ketvirtas pralaimėjimas beje PSG šį sezoną jau Prancūzijos čempionate, tai kiek netikėta. Gerai, čempionų lygą galim Prancūzijoje ir pasilikti, tai to paties PSG. Toj H grupė ir buvo pagrindinis veiksmas, iš tikrųjų paskutiniam turė, dėl skirtingų dalykų. PSG rungtynėse su Bašak Šehiru prireikė peršaisti likusį, nu, sužaisti iki galo rungtynės kitą dieną, jau dėl to, kad per pirmąjį bandymą mačas buvo nutrauktas, kai abie ekipos išėjo iš aikštės apkaltinusios ketvirtąją teisėją rasizmu. Gal Pauliaus norėčiau paklausti, ar tu ten išvelgiai kažkokį blatant, kaip sakoma, rasizmą ir ar tai nebuvo, ar tai buvo labiau visgi toks nesusikalbėjimas šiais socialinių tinklų laikais, taip labai greitai išsiburbulinęs į skandalą, kuris galbūt nelabai turėjo kilt, nežinau. Jeigu būtų visi kalbėjęs ir supratė taip, kaip viskas buvo iš tiesų. Aš nežinau, ar čia klausimas, ar čia tavo teiginys, ir dabar man jam ar oponuot, ar kaip. Tu žiūrėjai, kaip jau savo klausimus. Aš vis tiek manau, kad ten buvo tiesiog labai blogas nesusikalbėjimas, kuris žiauriai lengvai buvo išpūstas ir kurį dabar bet kuri pusė gali naudoti savo tikslams, ir aš net nežinau, ar dar ką nors įmanoma pasakyti, kas nebuvo pasakyta. Tų visų milijonų žmonių, kurie komentavo šitą dalyką. Tik tai man gaila dėl vieno dalyko, kad tie visi
apsišykę debilai rasistai labai gali savo naudai išsukti šitą situaciją ir sakyti, nu va, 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 politinis korektiškumas gone mad, kaip sako mano mėgstamo Peep Show serialo veikėjai. Tiesiog tai buvo klaida, nesusikalbėjimas ir dabar mes turim tą, ką turim. Liūdna šiaip, liūdna situacija, keista, kvaila, durna visokia kitokia, bet nežinau, aš nematau nei, čia kaip nusikaltimuose, turi būti tiesioginiai tyčia, nebuvo nei iš vienos, nei iš kitos pusės kažkokios tiesioginiais tyčia. Vieras V buvo turbūt žmogus, kuris daugiau žino ir daugiau patyręs yra rasizmo, negu mes visi keturi čia kartu sudėjus, jautriai sureagavo į tai, ką ne iki galo suprato ir viskas. Ir man juokingiausias tos dabar debiliškos diskusijos, tai dabar, kaip mes tada tą valstybę Afrikoje, kur Nigeris vadinsim, jeigu jau čia negalima. Nu, tai ir vadinsim Nigeriu, nu, tai toks pavadinimas, nors šiaip turėtų būti Naižeras arba Naižeris, nes tai yra prancūziškas pavadinimas. Tai tiek, tai tiesiog durnas nesusikalbėjimas, kuris greit išsirutuliojo kažkokią nesąmonę ir dabar neužges dar kurį laiką. Nu, man kažkaip atrodo, kad tas momentas, kai Rumūnas ketvirtasis teisėjas perdavė aikštės teisėjai per mikrofoną kaip čia nusiskundimą vienu iš Turkijos klubo trenerio asistentų, pasakęs, kad jis yra juodaodis, rumūnų kalba žodis panašus į tą žodį iš raidės anglų kalba, tai turbūt, kad iš Turkijos klubo atstovų buvo suprasta, kad čia yra jau dabar rasistinis varimas. Tai aš kažkaip irgi pritariu, kad nesusipratimas ir juo labiau, kad, nežinau, Mariau, tavo kolegos, ar tu čia prieš kelias dienas dėjai 15 minučių straipsnių, kad tam pačiam garso vaizdo įrašė iš aikštės pasigirsta, kad ir Turkijos klubo atstovai ten jau, man atrodo, tikrai specialiai pareiškia, kad pas mus, mūsų šalyje, suprast, Turkijoje, tai rumūnai vadinami čigonais. Nu, ir čia tai jau tai tikrai specialiai. Ir kažkaip tada jau svaidytis kaltinimais, kad čia vieni yra rasistai, kiti ne, man atrodo, tikrai negalima, ar ne, Mariau? Dėl čia toks teiginys gavosi, bet nu, gal paneigė. Ne, aš dėjau tą straipsnį, tai atsiribosiu. Aš nuo šitos istorijos irgi nenoriu čia komentuoti. Manau, kas ką norėjo, tas tą pakomentavo. Aš komentuoti nenoriu. Vienintelis dalykas, kuris, man atrodo, tu dirbdamas tokį darbą, kaip tuo būdamas ketvirtuoju teisėju, turi suvokti visas raudonas vėliavėlės. Ir čia yra viena iš tų raudonų vėliavėlių, kurią tu puikiai turėtum, jeigu esi labai aukšto lygio profesionalas, žinoti, kad nu, ten, sakykime, gal yra kažkokių jautresnių žodžių, kurie gali būti ne taip suprasti ir taip toliau. Tai man atrodo, kad aukščiausio lygio tie profesionalai, koks nebejoju yra Haceganas, pagrindinis Rumunijos arbitras, tikrai tai yra elitui priklausantis, UEFA elitui priklausantis arbitras šiuo metu, na, asistentui akivaizdu, kad tos gal kompetencijos ten truputėlį pritrūko, aišku, gavosi kurioziška situacija, nemaloni ir taip toliau, bet aš manau, kad na, tai vis tiek viskas susiremia į profesionalumą visada, jeigu tu esi labai didelis profesionalas, tu labai tikėtina, kad išvengsi tokio vat misunderstandingo. Aš tai eilinį kartą įsitikinau iš Facebook'o reakcijų, komentarų ir postų, kad niekas kitas taip gerai nesuvokė rasizmo problemos ir negali jos paaiškinti, kaip pusamžiai baltaodžiai vyrai Lietuvoje. Man atrodo, kad būtent šita žmonių kategorija geriausiai išmano viską, kas yra susijęs su rasizmu ir turi visus atsakymus ir visus klausimus. Tikrai, PSG patenka į kitą etapą. Jau nežinau, su ko žais, bus labai įdomi pora, bet dar iš pradžių apie kitą grupės susitikimą pakalbėkime labai trumpai. Man United iškrito iš čempionų lygos, tampa iškart viena favoričių Europos lygos, bet pralaimėjo Leipzigė ir užėmė trečią vietą grupėje. Komentaras apie šias rungtynes, Mariau, kaip tau atrodo, ar kažkaip neatsibūdęs šie United aikštelė, ar kame reikalas, ar tiesiog mes gal ir patys nuvertinom Leipzigą šiek tiek prieš mačią? Nieks nenuvertino, bet man atrodo labai jokinga, kai tu turi Poli Pogba, turi Van de Beeką ir juos abudu marinė ant suolo ir tau Zabiceris, kaip sakiau, ten gauna kiekvieną kartą kamolį ir 10 metrų aplink jį nėra nei vieno oponento, nei Matičius, nei Maktominajus, akivaizdžiai, nu,
nu, nėra jų aplinkui. Ir tada Zabiceris savo ramiai pakėlęs galvelę, perduoda kamuolį į vieną pusę, į kitą. Nu, viskas baigėsi tuo, kad perdavė Angelinio, nežinau, dabar net, gal net Zabiceris, bet viskas baigėsi tuo, kad puikus smūgis ir jau kai rezultatas 0-1, taip anksti, nu visas žaidimo planas, sakykim, ėjo jau pagal Nagels mano dūdelę, tai aš labai nusivyliau Olegu Narusulšeru, nu tegul ir toliau ją tiki, nežinau, bet man atrodo, kai tu sumoki tokius pinigus, nu, ir ne vienas iš jų nežaidžia tų žaidėjų, kurie nu, po pertraukos jau aš matau, kad tai yra problema, nu, po pertraukos išleido, tai dar Pogba vos nesugebėjo ištraukti rungtynių ir viskas vos nepasibaigė, kaip mes esam įpratę tą fantastišką Manchester United istoriją, matę esam tokių ne vieną ir ne dvi, bet nu, Polis Pogba aš vis tiek, kaip jis vėl atrodė antram kelny, nu, manau, kad jis vis tiek yra geriausias Manchester United žaidėjas tada, kai nori būti normaliu futbolininku ir nori įrodyti, tikrai fantastiškas žaidėjas, aš tikrai į savo komandą įmu jį. Aš labai trumpai tik pridėčiau tai, kad nu, man jau pati startinė sudėtis kėlė tokio bejonių, kad vos neišeinama nepralaimėto, nežaist dėl pergalės, ta prasme, kad nėra jokios grandies, kurie apjungtų ten Bruno Fernandes, Rashfordą ir Greenwoodą su gynėjais. Aikštės vidurys toks paliktas pilkas su McTominayu, Matičium, trys centriniai gynėjai, tarp jų ir Lukašo grįžęs po traumos, tai kėlė bejonį jau tas startinės sudėtis, bet aišku labai daug padaryti individualių klaidų gynyboje, tiesiog tuos įvarčius praleidžiant. Ir pirmus du, pirmoji rungtinių pusė, ir tas trečias įvartis, kur ten jau visiška Maguire'o ir De Gea'os katastrofa įvyko, Justinas Klaivertas pasiuntė kamuolį į vartus. Paskui ta viltis tokia atsiradusi, tai nu, taip nepelnytai, aš pasakyčiau, visiškai lempinis Lachoso paskirtas baudinys. Man gan absurdiškai atrodė visa ta situacija ir kad teisėjas paskyrė baudinį ir varą turėdamas nepersigalvojo, labai labai keista ir po to toks netyčinis daryvartis po kampinio ir staiga tu turi 3-2 ir ten Leipcigas galėvos neįsimušė į savus vartus, bet vėlgi 3-0 pralaimint svarbiausiose sezono rungtynėse, Sulšeras išleidžia Fosu Mensa vietoj Vambisakos ir Tuanzebe vietoj Lindeliofo. Čia taip tarsi supras, kad jau taupo šitus žaidėjus Manchesterio derbiui. Nu, tai labai keista, nes kaip bebūtų, mano nuomonė, tai buvo svarbiausios sezono rungtynės. Kol kas bent jau. Ir man šiek keistos visos tos spekulacijos po rungtynių, kad nu, va, dabar aš anglų ten BBC ar The Guardian, neatsimenu, kažkur tų podcastų klausiau ir ten tada kalba, tai ar jau viskas jau čia turi Sulšerui būti. Ir tada kalbama apie tai, kad ne, svarbiausias ir esminis mačas bus savaitgalį su Manchester City. Nu, ką reiškia, svarbiausias mačas sezono buvo čia, va čia reikia laimėti, rodyti kiaušus ir taip toliau. Dabar čia nežinau, kažkokiam savam burbulė gyvena, jiems svarbu ten mėlynai komandai pasipriešinti. Kuri... Nu, aš tik tai, kad trumpit viską priminčiau, kad buvo pralaimėta Stambule Bašakšehirui. Laimėktas rungtynės ir nebus tau Leipcige finalas. Būtum išėjęs su 12 taškų. Tai čia esminis momentas, nes niekas kitas šitoj grupėj prieš Bašakšehirą taškų neprarado. Gerai, dar tik tai galiu iškart pridėti, kad kaip tik šiuo metu traukiami Europos lygos atkrintamųjų varžybų burtai ir štai vat, Man United susitiks su San Sebastiano Real Sociedad, praktiškai pusfinalio, jeigu ne finalo, Europos lygos vertas susitikimas ir tikrai toli gražu negarantuota Man United pergalė. Beje, kalbant apie Manchester United patikimą į Europos lygą, geras Jose Mourinho išstojimas buvo, sako, nu aš tai nesuprantu, kaip ta Europos sistema veikia, kad tokie varžovai nukrenta iš čempionų lygos ir tada tęsia kovą. Man atrodo, sako, teisingiausia būtų, kad niekas, jeigu jau iškrenti iš kažkokio turnyro, tai iškrenti, o ne nesupranti, pasitraukia iš čempionų lygos ir tada vat, nu, tampi vienu favoritu Europos lygos. Čia jūsų komandos treneris taip kalbėjo. Aš dar siūlyčiau labai trumpai atkreipdėmėsi į tą paskutinę grupę, gal Realo jau neliečiant, mes apkalbėjom jų puikų pasirodymą su Mönchengladbachu, bet Milano, Intero ir Donecko Šachtariaus rungtynėm, tai norėčiau paskirti šiek tiek dėmesio, kiek ten buvo visokiausio anomalijų tose rungtynėse, pradedant tuo, kad Romelu Lukaku išgelbėjo Šachtarių nuo Alexio Sančeso įvarčio, tęsiant tuo, kad Donecko komandai reikėjo pergalės dėl patekimo į aštuntfinalį, bet jie visus resursus metė tam, kad išsaugo trečią vietą ir sužais 0-0 ir
rungtynių pabaigoje ten visi gulėjo, visiems kojas tempė, visi vilkino laiką, ten 19-metis vartininkas Triubinas šiaip įspūdingai ganėtinai atmušinėjo kamuolius kaip tokio amžiaus vartininkui, tai pavydėtina šaltakraujiškumą rodė, aš kaip sakiau, Petovas galėjo iškart po tų rungtynių paskelbti apie karjeros pabaigą, nes jau pagrindinio vartininko jam pozicija nesišviečia nei Donecko Šachtariui, nei Ukrainos rinktiniai. Tai labai keista buvo žiūrėti, kai tu komentuoji aš dar tas rungtynės ir tu supranti, kad Šachtariui reikia pergalės dėl aštuntfinalio, bet jie net negalvoja apie tai, jų vienintelis tikslas yra užimti trečią vietą ir prasitęsti sezoną Europos lygoje. O tuo tarpu Milano Interas, kuriam atsirado tokie netikėtai galimybės šitoj sunkioj grupėj paskutiniam turėjo išlipti trečius metus iš eilės, nu, beprotiškai su feilina. Prieš porą metų buvo pralaimėję lygiose su PSV, kur Olandam nieko nebelėmė paskutiniam turė, pernai buvo pralaimėta namie Barsai, kur Barsą antrą sudėtį atsivežė, nes nieko jam nelėmė. Šiemet 2-0 sužaisto su Šachtarium, lemiamose rungtynėse namie, taip ir nepelnė to įvarčio ir kaip sakau, iliustruoja viską puikiai, kai Romelu Lukaku pasilikęs nuošalėje blokuoja Aleksio Sančeso švarų smūgį galvą į vartus. Mhm. Tai dar sakau, kadangi trumpai noriu pasižiūrėti į Europos lygos burtus, tai kas čia dar Benfica su Arsenalu bus tikrai irgi neįdomu. Dar yra įdomių rungtynių, pavyzdžiui, Granada, Napoli vis tiek kažkiek pasikapos. Tottenhamas žais su Wolfsbergu iš Austrijos, čia turbūt aiškiau kažkaip panašu, o dabar turbūt galim pereiti prie čempionų lygos burtų. Jie anksčiau šiek tiek buvo ištraukti ir juos galima pavardinti labai trumpai, kas čia pasiryžęs iš mūsų pavardinti poras. Prašau. Aš galiu perskaityti, nes vis tiek tuoj pat turėsiu jau atsijungti, labai intensyvus online gyvenimas. Tai pradės tokia eilės tvarka, kokie ir buvo ištraukti, tai Mönchengladbacho Borussia susitiks su Manchester City, Anglija, Lazio Bayernas, Madrido Atletikas Chelsea, Leipzigas su Liverpoolu, FC Porto Juventus, FC Barcelona PSG, Sevilla Dortmundo Borussia ir Atalanta Madrido Real. Tai buvo mano paskutinė šios dienos žodžiai šitame podcast'e. Ačiū, iki, aptarkit, paklausysiu, ką nutarėt, ką nusprendė. Gerai. Na tai, Ryti, laukiam tavo verdikto. Mane labai domina, be abejo, Barsa PSG, bet labai domina ir Leipzigas Liverpoolis, tiesą sakant, taktinė kova dviejų vokiečių laukia, turbūt labai įdomi. Jo, tikrai Leipzigas Liverpoolis dėl tos taktinės kovos, kaip tu sakai, turėtų būti labai įdomu, aišku, faktas, kad vis tiek Klopo komanda yra laikoma favorite ir turbūt ten, kada čia vyks vasario mėnesį, tai ir su traumom gal bus kažkiek geresnė situacija, tai iki to dar yra daug laiko, bet Barsa PSG, nu, be abejo, labai stipriai intriguoja ir ten gali surasti ir pagal asmenybės labai didelių intrigų. Labai norėtųsi, kad Neymaras būtų sveikas ir galėtų dalyvauti šitame aštuntfinalyje. Jis beje įspūdingai tempė komandą iš grupės. Pastarąsias trijas rungtynės žaisdamas fantastiškai ir hetriku užbaigė grupę etapą. Bet dabar ta jo čiurnos trauma atrodo ganėtinai rimtai. Ir nu, be Neymaro, manau, kad PSG būtų didelių problemų. Abidvi komandos kol kas šį sezoną, nors jos kaip ir elitinės, turtingos ir turi žvaigždžių, bet abidvi kol kas neįtikina, jei žiūrėtumėme ir į tuos nacionalinių čempionatų rezultatus. Nežinau, kaip bus pavasarį, gal ten koks strategas jau gali būti netgi pasikeitęs. Bet aišku, kad pagal pavadinimą šitas aštuntfinalis atrodo labai įspūdingai. O daugiau visi kiti burtai, man atrodo, tokie ištraukti su labai aiškiu favoritu. Kažkaip pasigėdau, kad gal būtų dar viena tokia didžiulė pora. Nu gerai, Chelsea Atletico sutikčiau, kad čia irgi Lampardui su savo atakuojančiu futbolu kliuvo tikrai ne pats parankiausias, švelniai tariant, varžovas, bet ten ir Man City, man atrodo, neblogai nuskilo, Mönchengladbachas nėra silpnas, bet netrodo tai baisiai ir tarkim Madrido Realui. Dabartinė Atalanta, kur ten vyksta konfliktai tarp Papu Gomeso vyriausiojo trenerio ir vadovų, irgi, man atrodo, tą Atalanta Realas turėtų praeiti labai užtikrintai, be didesnių sunkumų. Kitos ten poros, kas ten... Nu, Sevilla Dortmundas, tai 50-50, sakyčiau. Sevilla Dortmundas, tai čia toks Europos lygos finalas. Tai... Nu, tai. Bet jo, komandos gal tokios apylygės. Kas ten gavo Lazio, palasakėjai? Bayernas. Bayernas, o Juventus Sportu. Nu, tai čia labai aiškios situacijos, kur Italijos ir Vokietijos čempionai tiesiog privalo susitvarkyti reikalus jau turbūt net per pirmas rungtynės.
Nu, Mario, tai tu dabar vat, 8 tas poras atsiversk ir vienu žodžiu kito etapo klubo man pasakyk, mums pasakyk, klausytojams pasakyk. Visus? Nu taip, kas laimės, kas išeis iš konkrečios poros, pailiu. Sitis, Bayernas, Atletico, Leipzigas, Juventusas, Barcelona. Juokiasi jis iš savęs. Realas ir Borusija. Ryti, su kuo nesutinki, kurioje vietoje keistum komandą? PSG, manau. Tada Liverpoolis ir Sevilla, sakykim taip. Tokie o Atletikas prašoks Chelsea? Nu, kažkaip man atrodo, kad pastriks Chelsea atletikai. Labai norėčiau. Aš man nesakyčiau, kad to norėčiau, aš to gal ir nenorėčiau kaip tik, bet man atrodo, kad gali pastrikti. Man kažkaip atrodo, kad Simeonė jau pernai išlukšteno Klopą, kad ir biškį pasisekė, bet ir šį kartą kažkaip Lampardą tai turėtų palukštent. Nu, žiūrėsim, man atrodo, 53. Bet gal ne tiek Lampardą reikia lukštent, kiek tiesiog jų žaidėjus reikia lukštent. Man taip atrodo, matysim, kaip viskas bus. Bet šiaip mes visada vertinam tuos, kai ištraukia Čempionų lygos burtus atkrintamasis, ypatingai pirmą etapą, pagal tai, kokią komandą formą demonstruoja šiuo metu. Reikia net pasakyti, kad čia bus tik tai vasaris, tai vasarį, ten vos ne vasario vidury, tai labai pasikeičia visas vaizdas per tuos kelis mėnesius. Man atrodo, daug racionaliau bus iš naujo pavardinti tu savo spėjimus, kai susitiksim podcast'e ten pirmadienį prieš antradienį jau startuojančius aštuntfinalius, nes bent jau man tai toks didžiulis game changeris yra, ar Neymaras bus ir koks jis bus. Nes be Neymaro aš gal taip stipriai ir netikiu Paris Saint-Germainu, bet jeigu jisai žaidžia ir skraido po aikštę, tai tada aš manau, kad Barsai būtų riesta. Tai tiesiog. Iš tikrųjų bus labai įdomu pasižiūrėti mūsų vertinimus dabar ir mūsų vertinimus prieš pat jau tuos aštuntfinalius, nes tai turbūt irgi parodys šiek tiek, kaip mūsų vertinimas konkrečios komandos per tuos kelis mėnesius keičiasi. Tarkim, dabar Anglijoje laukia maratonas, tas šventinis šiek tiek jisai vėliau negu visą laiką, nes ir šiuo metu vėliau startavo, bet bus tikrai įdomu pasižiūrėti, kaip komandos progresuos galų gale. Ne tik tai forma yra ir, kaip ir sakai, ryti dėl Neymaro traumos, ar ne, tai Liverpool'e, kiek žaidėjų sugrįž, kokie 5-6 tai tikrai sugrįž į rikiuotę iš tų 9 ar 10 dabar nežaidžiančių, bent jau jūs nežinom, kiek dar iškris ir pas ką iškris ir kokie iškris. Taip, būtent, jie abi pusės gali formą kristi, gali formą atsirasti pas kažką ir panašiai ir taip toliau. Okei, okay, aš tai nesakiau savo šitų spėjimų, bet nu, aš... Na, tai čia viskas nieks per daug nesikeičia. Cities, Bayernas, Atletico, manau, kad Liverpoolis išeis, Juventusas, PSG, nu, čia tas pats išnašas. Kas tas pats, tai esminis, tai ir sakyk kažkurį. Ne, tai ir sakau, Neymaras, jeigu bus, manau, tada bus PSG. Jeigu nebus Neymaro, tada bus Barsa, išnokit, manau. Tada, nu, manau, kad bus Borusija ir bus Realas. Realas tokias rungtynės laimė visą laiką, man atrodo, kažkaip su Ajaxu. Ir Atalanta šiemet nėra ta tokia jau, kai buvo, tarkim, pernai. Tai aš manau, kad Realas ją taip kaip šiltą Vilną sudaros. Nu, ten reiks kelių ant galvos, bet Zemai kamuolių gerų iš Karvahalio. Ir Ramosas dar pendeliuką panenka vieną paleisti ir viskas. Ai, beje, ir Benzema labai gerai lemiamose rungtynėse važaidė, tuose įmušė golus du ir tikrai nu, fantastiškai atrodė vėl prie to kroso ir Modričiaus, na, šito užmiršom paminėti. O Gintarai Wolfsbergerį praeisit? Jeigu Plovdyvo lokomotyvą praėjom, tai ir Wolfsbergerį praeisit. Bet šiaip jūs jodadas, Man United ir Benfica Arsenalas, tai čia tokios poros, kur nu, aš net Arsenalo šiuo metu negalėčiau prieš Benfica favoritų pavadinti, tiesą sakant. Nu, man Real Sociedad, Man United, tai ta prasme, kitiems klubams, kurie turi ambicijų, tai faktas, kad šitie du klubai žais tarpustavį, tai yra labai naudingas, man atrodo, ypač tokiems, manau, kad taip. Tokiems kaip Mourinho, kurie skaičiuojasi, žiūrisi ten viską ir va. Okay. Tai gerai, turbūt, kad baigiam šiandien jau viršijom. Kažkas labai ilgai prie varo žiūrėjo 10 minučių, matyt, peržiūrėjo, nes virš 2 valandų šitas mačas mūsų užtruko. Rytis Vyšniauskas, TV3 sport komentatorius, buvo čia. Paulius Ambrazevičius šiek tiek anksčiau išbėgo su kitais reikalais. Marius Bagdonas
Kokia čia pasta Maikė, Real Sociedado ar čia Porto? Čia, žinok, dar net galiu parodyti, aš tau su... O! O! Čia ne juokas, vyriukai. Gerai, Marius Bagdonas, 15 min. Žurnalistas, aš esu Gintaras Sadauskas. Ačiū, kad žiūrėjote, ačiū, kad klausėtės. Susibendrausime kitą pirmadienį. Iki.